Labas, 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 sveiki sugrįžę į mano kanalą. Tai jaučiuosi jau kur kas geriau, tai nusprendžiau nepraleisti dar vienos savaitės ir nufilmuoti šį video jiems būtent. Tai šiandieninė istorija bus tikrai labai labai crazy ir jinai tikrai išsiskirs nuo visų mano kitų istorijų, nes jinai galbūt yra šiek tiek panaši į kitas mano istorijas, bet tikrai niekada aš nedariau apie tokį kažkokį crazy asmenį kaip būtent šis vyras. Tai šiandieninė istorija bus apie Elliot Olive Robertson Roger. Tai galbūt kas nors apie jį jau girdėjot kažkokias istorijas, galbūt matėt YouTube'ai yra vienas iš jo video. O galbūt kažkas skaitinėjo būtent visus tuos užrašus, nes prieš atlikdamas savo visus siaubingus dalykus, šis žmogus parašė ten 140 puslapių, toks kaip jo, kaip ir kabutėse manifestas, kaip, nežinau, kaip jo galbūt biografija, tokia kaip knyga, jeigu tai galėčiau pavadinti, nes tenais šis žmogus iš vieno aprašo visą tiesiog savo gyvenimą, nuo pat kūdikystės, kai jis gimė. Iki pat visų įvykių, kuriuos jisai atliko, kai jisai jau saugo ir patapo pilnametis. Tai kas norėsit, paliksiu tą kaip ir jo knygą apačioje, galėsit pasiskaityti, kas turite į valias laiko, nes kaip jau sakiau, tikrai ten kažkur apie 140 puslapių, bet tuomet tikrai suprasit jo visas mintis ir galėsit pasinerti jo tą visą pasaulį ir supras, kad jo būtent pasaulis ir jo požiūris į pasaulį buvo labai labai skirtingas nuo visų kitų asmenų. Tai šiandieninė istorija bus būtent apie incelius. Angliškai šitas žodis užsivadina incel ir visur ieškojau, kaip būtent lietuviškai šitas žodis būtų, bet tiesiog visą laiką verčia inceliai, kad ir yra inceliai. Tai kas nežinot, ką tai reiškia, tai inceliais vadinami internetiniai bendruomeniai priklausantys asmenys, dažniausiai vyrai, negalintys rasti romantinio ar seksualinio partnerio, nors jau itin trokšta, neretai diskusijos incelių formuose yra laikomos rasistiškomis, mizoginiškomis, mizantropiškomis, kupinomis nepykantos bei nepagrįstos savigailos, kad tikrai labai pastebėsit mano viso šito istorijoje. Taip pat pokalbiuose figuruoja nusiteikimas prieš seksualiai aktyvius asmenis ir besąlygiškos teisės į seksą ir jausmus. Incelių bendruomenės narių skaičius svyruoja nuo 1000 iki 100 000 visam pasaulyje. Tai tiksliai net nėra žinoma. Ir aš neseniai jums istoriją dariau apie Brian Koberger, kur sakiau, kad jis bent jau jis yra įtariamasis, jau jis užpuolė tuos visus studentus, tam visam name, pamenu, aš jums dariau kelias bylas, kelias dalis tiksliau. Ir teigiama bent jau spaudos, kad spauda irgi teigia, kad galbūt pats Brianas irgi yra tas incel žmogus ir kad galbūt dėl to jis atliko savo tuos visus nusikaltimus. Bet žinoma, niekas nėra pagrįsta ir kai bus teismas, tik tada viskas išaiškės, ar iš tikrųjų jis yra toksai ir apskritai ar jis įvykdė tuos visus nusikaltimus ar ne ir panašiai. Tai šiandien, kaip jau minėjau, istorija bus apie Elliot Oliver Robertson Roger. Bet kaip visą laiką, pradėkim visą istoriją nuo pat pradžių. Pirmiausia, manau, turėtumėm pradėti nuo jo pačių tėvų. Tai jo mamos vardas buvo Lyčin ir jinai iš tikrųjų gimė pačioj Malaizijoje, bet atvyko į pačią Angliją, kai jinai dar buvo labai jauna. Ir jinai buvo slaugė, bet jis slaugydavo žmonės ne kažkokioj ligoninėj ar senelių namuose ar kažkur tokio. Ji būtent slaugė, tiksliau rūpinosi žmonėms sužeistais filmavimo aikštelėse. Kai būdavo filmuojami tam tikri filmai, jeigu kažkas susižeidžia, tuomet būdavo kreiptasi į ją ir jinai, žinoma, suteiksta visą pagalbą. Elioto tėčio vardas buvo Peter Roger ir jis buvo garsus britų režisierius. Jis buvo net ir bado žaidynėse ir prisidėjo prie visos tos režisūros irgi taip pat. Vienu žodžiu, jis tikrai buvo garsus britų režisierius, o kiek vėliau taip pat buvo garsus ir jo pačios JAV režisierius. Tai teigiama, kad jo tėvai taip ir susipažino, to kino aikšteliai, mama dirbo, jis režisavo tam tikrus filmus, tuo laikotarpiu dar daug mažesnius, ir tiesiog jie susidraugavo, užmeskė santykius, apsigyveno kartu, susituokė, ir kai jie gyveno jau kartu ir buvo susituokę kažkur apie 2 metai, pats berniukas gimė, pats Elliot. Tai jo gimimo data yra 1991 metai, Liepos 24 diena. Ir pats Elliot, kaip jau sakiau, visam tam savo visuose tuose savo užrašuose jisai nuo dugnį aprašė visą savo gyvenimą nuo pat savo gimimo. Ir tenais, kaip skaitai, iškart gali pastebėti, koks būtent jo buvo požiūris į pasaulį ir kad jis tikrai nebuvo pats gražiausias. Bet teigiama, kad pirmiejo metai iki maždaug kažkur, kai jam buvo 10 metų, gyvenimas jau klojusi kaip ir gerai, bent jau mano akims.
viskas kaip ir buvo normalu. Ir apskritai sakyčiau, kad jo gyvenimas buvo vienas iš tokių geresnių, būtent finansinė prasme, nes jiem pinigų tikrai netrūko, nes tėtis tik tai pačiam berniukui augant, tėčių karjera irgi taip pat augo. Tai berniukas gimė pačioj Didžiojoj Britanijoje. Ir teigiama, bent jis užrašuose jis aprašė net, kad iki savo 5-ojo gimtadienio aš jau buvau aplankęs labai labai daug šalių, jog mes gyvenom dideliam name, mes turėjom baseiną, mes turėjom didelius laukus, kuriuose pats Elliot galėjo tiesiog bėgioti, žaisti ir daryti visokius berniukiškus dalykus. Teigiama, kad iki savo 5-ojo gimtadienio jis jau buvo aplankęs Prancūziją, Malaiziją, Ispaniją, Graikiją, UK, USA. Ir taip pat jisai dar po to parašė, jog kas galėtų pasigirti tokiais būtent pasiekimais. Kad kas galėtų pasakyti, kad iki 5-ojo savo gimtadienio jau buvo aplankę tiek daug vietų. Ir jo užrašuose irgi taip pat labai labai pastebimas tas visas materializmas, kad jam labai labai tie pinigai rūpėjo ir labai tai jaučiasi būtent kai skaitai, nes jis visą laiką pabrėžė, kokius jis gražius daiktus turėjo, jog jis turėjo gražiausius rūbus, Gucci visokius akinius, gražiausius automobilius, gyveno dideliuose prabangiuose namuose, su baseinu, su kelių aukštų namuose, su šitu kambariu atskiriu, kad galėjau gauti visus naujausius PlayStation, tas visas konsolės, ar Nintendo ir dar panašiai, ir kad jis jau pats Elliot, jis beveik visą laiką viską gaudavo, ko jis norėdavo. Aš turiu minį iš finansinės pusės. Jeigu jis Elliot užsinorėdavo kažkokio žaidimo, tėvai visą laiką jam jį nupirkdavo. Jeigu Elliot užsinorėdavo aplankyti tam tikrą šalį, tėvai ten ir važiuodavo. Jeigu Elliot kažko negaudavo, jis tada pradėdavo iš vien labai labai stipriai verkti, kelt visas isterijas ir galiausiai jis vis tiek gaudavo tai, ko jis iš pradžių ir norėjo. Tai tos, tarkim, ir pačios kelionės, šitos, kurias išvardinau, tikrai nebuvo paskutinės, nes visa šeima kiekvienais metais jie keliaudavo vis kažkur kitur. Kartais tos kelionės buvo po pačią Angliją iš pradžių, kiek vėliau jie keliaudavo į pačią Europą, kiek vėliau jie keliavo po pačią taip pat USA. Tiesiog kelionių buvo kiekvienais metais daug ir jie tiesiog leido visą šeimą laiką kartu ir iš pradžių visas gyvenimas atrodė kaip ir tikrai geras ir bent jau iki 5-ojo jo gimtadienio tenais buvo rašoma jo tam visam to knygoje vien tik tai gražiausi dalykai, kad jam tiesiog labai patiko visas tas gyvenimas. Ir kad kodėl jisai pats Elliot negalėjo tokiu būtent gero gyvenimo turėti ir toliau, kai jisai paaugo, jis iš vien tokių klausimų klausinėjo. Tai jo mama, kaip pats Elliot gimė, jo mama nustojo dirbti ir jinai teigė, kad jinai visą dėmesį dabar leis savo berniukui, jinai jį augins. Taip pat į jų namus atsikraustė jos mama ir jinai irgi prižiūrėjo berniuką ir tiesiog berniukas tikrai turėjo labai daug dėmesio. Tėvai niekada prieš jį nesmurtavo, bent jau nebuvo aprašyta tenais. Tai būdavo tokių kartų, kai tėtis labiau galbūt pareikdavo ant berniuko, bet tai nebuvo kažkokie šauksmai dėl kažkokių, kad labai ekstremalų šauksmai. Aš turiu minį, kad jeigu tu kambarui nesusitvarkai ar kažkas tokio, tokie lengvesni šauksmai. Taip pat tėtis teigiama, kad šiuo metu labai labai daug dirbo ir pats berniukas nelabai kaip ir galėjo turėti didelius santykius su savo tėčiu, nes jis tiesiog iš vien kopijų karjeros laiptais. Ir kaip berniukas jau 6 metai, visa šeima nusprendė, kad reikia keltis į pačią USA, nes pačiam Peteriui jam atrado labai daug visokių darbo galimybių, kad ten jį pakvietė į kažkokius filmų režisavimus ir panašiai, ir tiesiog jis galvojo, kad jeigu mes persikelsime į pačią USA, ten yra žinoma visa ta kino industrija daug platesnė, kad jis tikrai turės daugiau pasirinkimų ir galbūt kažkas kitas jį pastebės, ir tiesiog pats Peteris norėjo kilti tais laiptais karjeros ir visa šeima sutiko. Dėl to pats berniukas jau 6 metų gyveno pačio USA ir teigiama, nuo 6 metų iki pat savo jau pačio galo jis niekur kitur nesikraustys, jis gyvens tik tai USA. Tik tas krausimas jis vyks, kad tarkim jisai krausysis tai į vienus namus, tai į kitus namus, bet jis vis tiek visą laiką jau augs pačio USA ir niekada daugiau nesugrįš į Angliją augt, o į Angliją važiuodavo tik tai aplankyti ten kas kažkiek laiko pačių savo tų likusių šeimos narių. Visa šeima pačioj USA įsikėlė vėl į didelį namą su savo privačio baseinu, su dideliu kiemu ir tiesiog jie finansiškai tikrai galėjo savo tai leisti, kodėlgi ne. Berniukas buvo užrašytas į privačią mokyklą ir teigiama, kad jam visai gerai sekėsi, jis ir susirado draugų. Žinoma, jis nebuvo tas vaikas, kaip jau jis ten išsireiškė, jog jis nebuvo tas populiariausias vaikas
kuris tiesiog buvo draugai su visais, bet jis turėjo 3-4 draugus, su kuriais jisai nuolatos tai žaisdavo, tai susitikdavo po mokyklos būtent laikotarpiu ir panašiai. Ir teigiama, kad pirmą kartą jis šitoj mokykloj susirado draugę, mergaitę, ir jis apie ją irgi taip pat labai daug aprašo, labai daug skiria laiko savo būtent tuose aprašymuose ir teigia, kad šita draugė mergaitė bus jau vienintelė ir kad jis niekada daugiau gyvenime iki pat savo užaugimo neturės merginos draugės, kad jinai buvo vienintelis asmuo, kai jam buvo tik tai 5-6 metukai ir kiek vėliau 7 metai. Ir kad kai šita mergaitė, kai jinai paaugo ir jau susirado kitų draugų, susirado savo vaikiną ir panašiai, kad Elliot pradės jos labai labai stipriai nekest, nes šita mergina turės viską, ko pats Elliotas, pasak jo, niekada negalėjo turėti. Tuomet, kai jam su jo 6 metai, šeima vėl persikėlė šiuo laiku dar į didesnį namą. Šiuo metu, man atrodo, buvo 3 aukštų namas ar 2 aukštų namas, kad labai labai didelis namas, nes tėčiai dar labiau segėsi visi tie verslo dalykai, visa ta kino, visi tie režisavimai ir tiesiog šeima tikrai galėjo sau tai leisti. Kai atėjo 7 metai, pats Elliot sužinojo blogas naujienas, jog tėvai vis dėlto iš tikrųjų jo skiriasi. Kad jie jau barėsi kurį laiką, bet pats Elliot, žinoma, niekada nepagalvojo, kad jo tėvai galėtų įsiskirti, bet galiausiai Elliotas sužinojo šitas naujienas, kai jo mama nusprendė pasakyti vaikui, kad jinai privalo persikelti į kitą būtent namą ir kad jinai jau nebegyvent su šitu tėčiu. Ir priežastis skyrybų buvo ta, jog pats tėtis, jis susirado kitą moterį ir vos po kelių savaičių ta moteris jau naujai apsigyveno pas pačio Elliot'o tėtį. Dėl to pati, žinoma, Elliot'o mama, Lee, jie išsikrausti iš tų didelių namų, įsikrausti į tokį mažesnį namelį, nes žinoma, jinai visą laiką prižiūrėjo Elliotą, jinai niekur nedirbo, jinai neturėjo jokių savo kaip ir susitaupusių pajamų. Ir kiek supratau, tos skyrybos nebuvo pačios kaip ir gražiausios, nes vis tiek visas turtas faktiškai priklausė pačiam vyrui. Ir dėl to tie namai, kuriuose jie gyveno, nieks nebuvo dalinama taip, kad per pusę, nesvarbu, kad tu buvai santokui, galbūt jie sutarė dėl to, galbūt ne. Tai nebuvo aprašyta, bet kad pati mama Elioto turėjo įsikraustyti į mažesnį namą ir nuo šio laiko pats Eliotas vieną savaitę praleisdavo savo mamos namuose, kitą savaitę praleisdavo pas savo tėtį. Arba kartais tik tai savaitgalį tarkim praleidžia pas savo tėtį ir tada visą likusį laiką praleidžia pas savo mamą. Ir teigiama, šitos žinios, jį ne tai, kad labiausiai jį sutraumavo, ne tai, kad mano tėvai skiriasi ir dabar jie nebus kartu ir nežinau, kad kaip dabar visa situacija bus, bet jis labiausiai pergino dėl to, jog jo mama persikėlė į mažesnį namą ir kad jis niekada nebuvo tokia mažam name gyvenęs, kad ką jo draugai pagalvos, kad jam vis tiek buvo labai svarbi ta materialinė pusė, nors jam tik tai 7 metai, bet jis visą laiką tą pabrėždavo, kad tai jam buvo labai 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 svarbu. Ir iš tikrųjų jam net buvo gėda, jis net nesakydavo savo draugams, kuris gyvena. Jis visą laiką tik tai sakydavo, kur jo tėtis gyvena, kad tuose dideliuose namuose su to baseidu. Nors mama irgi negyveno mažam name. Ten buvo parašyta 4 miegamieji ar 5 miegamieji ir viena svetainė didelė. Tai mano manimu, kai jie tik tai dviese ten gyvena, tai tai tikrai nėra kažkoks mini namukas. Bet Elio tokiam, jam tikrai buvo labai labai gėda. Ir laikui bėgant jau mama turės persikelt daugybę kartų, nes nežinau iš tikrųjų, kuo jinai kiek vėliau dirbo, ar jinai dirbo, ar jinai nedirbo, bet esmė tame, kad iš pradžių Elioto tėtis mokėjo didesnius šitus alimentus, bet laikui bėgant jis sumažino tuos alimentus ir mama tikriausiai, nežinau, negalėjo išsilaikyti ir dėl to vis turėjo krausytis į mažesnius tuos namukus. Ir Elliotui, žinoma, tai labai labai nepatiko ir jis norėjo kaip ir daugiau laiko kiek vėliau praleis būtent tuose gražiuose namuose, tuose rūmuose vos ne, jeigu taip galima juos pavadinti, negu su pačia mama, kuri gyvena tokiam, pasaky, nedideliam name. Bet nepaisantų visų skirybų, šiuo laikotarpiu vis tiek Elliotas dar buvo laimingas, jie mokykloje kaip ir sekėsi iš dalies gerai, jis turėjo tų draugų, nebuvo jokių patyčių, nieks prieš jį nesmurtavo, jis vis dar keliavo, šiuo laikotarpiu jisai keliavo tiek į pačią Angliją, tiek į patį Maroką ir taip pat po pačią USA, kad jie apsistodavo vis tiek su savo tėčiu geriausiuose viešbučiuose ir tiesiog gyvenimas kaip vaikui tikrai turėjo atrodyti labai labai geras. Tuomet, kai jo 9 gimtadienis, kažkas, nežinau kas, bet tiesiog pasižiauriai pasiekyti ir jis pasidarė visiškai kaip ir kitoks vaikas. Bie šiuo laikotarpiu jis taip pat pradėjo lankytis pats visokius specialistus ir pas specialistus jisai laikysis iki pat savo tų siaubingų atliktų dalykų.
Tik tai, kad tie specialistai, jie skirsis, kad jis dažnai keis tuos visus psichologus, psichoterapeutus ir vis lankysis pas kitus asmenis ir jam oficialiai nebuvo nustatyta jokia liga, nors vien tik kai skaita jo darbus tuos visus ir ką kiti žmonės apie jį kalbėjo, tokį vaizdžiai matai, kad kažkas su juo negerai ir kad jis tikrai kažkokių lygų turi, bet kažkodėl jam nebuvo nustatytos oficialiai lygos. Ar kad tie specialistai taip dažnai keisdavosi, ar jam nebuvo norima lipdytų kaip etikečių, ar kamesmė, bet tiesiog. Tai tie 9 metai labai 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 stiprus pavydas ir tas pavydas būdavo tiesiog dėl visko ir labai labai stiprus, ne tai, kad aš pavydžiu, kad tas vaikas turi gražesnį megztuką ar kažkas tokio, nes Elliotas jisai turėjo gražius rūbus, kaip jau minėjau, tėtis vis tiek jam viską pirkdavo, mama žinoma labai jo rūpinavusi. Mama galbūt negalėjo jam suteikti tokios materialinės laisvės, kokios jis galbūt norėtų, ar tiek keliauti su juo, ar ką, bet jinai labai daug meilės jam rodė ir jis iš vien rašydavo, kad mama tikrai jį labai labai stipriai mylėjo. Tėtis jis labiau su pinigais parodydavo tą meilę, o mama visą laiką parodydavo tą meilę su jausmais, meilė, apkabinimais ir panašiai. Bet jis žiauriai pavydėjo, pavyzdžiui, savo draugų. Jeigu jo draugai pradėdavo tik tai nors kelius pokalbius pakalbėti su kitais asmenim klasėje, pats Elliotas iškart žiauri, žiauri pavydėjo ir jis teigė, kad kodėl mano draugai turi kalbėti su tais asmenim, kad jie yra mano draugai, jie neturi teisės kalbėti ir jis lyg atrodo savindavosi tuos draugus ir jis tiesiog pradėdavo tiesiog netą žodžio prasme iškelti didelės isterijas, jis pradėdavo mokykloj verk dėl to. Šaukt ir tiesiog kelt visokias isterijas, kad kodėl jo draugai pradeda kalbėti su kitais asmenim. Ir tai buvo dėl visko. Jeigu tik Elliotas kažko negaudavo, visą laiką ateidavo šitos isterijos ir dėl tokių būtent dalykų, nežinau kodėl, bet iš vien. Net būdavo taip, kad jeigu būna tarkim pamokos, o ne pamokos su pertraukos, ir jeigu tie jo draugai pradeda žaisti su kitais berniukais, pats Elliotas irgi visą pradeda verkti ir pradeda kelti isterijas ir sakyti jiem draugam, kad nežaiskit su jais, prašau žaiskit su manim ir Elliotas visą laiką norėjo būti dėmesio centre. 100%. Ir tas dėmesio centras nebuvo jam svarbu, ar tas dėmesys bus geras ar blogas, jis tiesiog iš vieno ir jie buvo dėmesio centre visą laiką. Nors kiti jį apibūdina, kad jis buvo labai nedrasus, niekada nieko nekalbėdavo ir tiesiog visą laiką buvo žiauri, žiauri stipriai užsidaręs, kad nebuvo jokio kito vaiko, kuris buvo toks nedrasus, jog jis buvo net primintas šakėt, kad tiesiog visiškai nieko nekalbėjo, nes kaip jau minėjau prieš tai, jeigu Elio to tu neužkalbinsi pats, jis niekada su tam nekalbės ir niekada tau nieko nepasakys, net tokių žodžių kaip labas ar kažkas tokio, tiesiog bus labai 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 stipriai uždaras ir nedrasus. Ir kitas berniuko tikslas, nors jis labai dar jaunas, bent jau mano akim, jis norėjo būti ant tiek populiarus, juk jis galvoja, jeigu jis pakeis savo išvaizdą, jis bus populiarus. Dėl to jis paprašė savo tėvų, kad jam būtų nudažyti šviesiai plaukai, blondiniškai. Jo tėvai sutiko, jam tai buvo atlikta. Bet teigiama, kad tie visi žmonės, jo klasės draugai, kelias dienas pastebėjo, kad jis turi tuos šviesius plaukus ir tai nieko nepakeitė, nes Elliotas vis tiek buvo tas nedrusas vaikas, kuris su nieko nebendravo. Kitas dalykas, nuo šio laikotarpio jis žiauri, žiauri stipriai pavydėjo tiem vaikams, kurie yra, pasaky, cool kids, kurie yra populiarūs, kurie turi daug draugų, prie kurių merginos prieina, kurie kalbina merginas, kurie žaidžia su merginom. Tiesiog jis labai labai stipriai pavydėjo jiem ir pradėjo juos tiesiog kopijuoti. Jeigu tie populiarūs vaikai pradėdavo, tarkim, žaisti su riedlentėm, pats Elliotas irgi namie užsiminėdavo riedlentėm, lankydavo visus būrelius riedlenčių ir norėjo išmokti kuo geriau. Jeigu tie cool kids pradėdavo žaisti krepšinį, pats Elliotas mesdavo visą tą riedlenčių, visą tą sportą ir tausimdavo krepšinių. Ir taip tiesiog su kiekvienu sportu, kad jis iki galo net nespėdavo pilnai išmokti, nes tie vaikai jau kažką kitą žaisdavo ir pats Elliotas jis tiesiog viską kopijuodavo ir bandydavo būti tuo cool kid, kaip jis iš vien teigė, bet jam visiškai niekaip tai nesisekė, nes jis tiesiog buvo tikriausiai dar per daug mažas ir nesuprato, kad netame esmė, ar tu turi daug pinigų ar ne, nes pinigai irgi buvo svarbus aspektas jam, kaip jau minėjau, juk jis vis laik galvojo, kad jeigu aš ateisiu su dizainerių rūbais, ateisiu su dizainerių batais ir panašiai, jeigu mano tėtis mane atveš su prabangiu automobiliu, kad vaikai tiesiog visi norės su manim draugaut. Bet manau, tokio amžiaus vaikam dar nėra labai svarbu tie patys pinigai ir jiem labiau svarbu, kad tu su juo žaidi, kad tu su juo kalbi,
pertraukų metu ir panašiai, o ne tai, kad su kažkam firminėm kelnėm, kurios kainuoja 300, tarkim, dolerių. Paskaitysiu taip pat jo citatą, kurią išverčiau iš jo to viso aprašo, ir tų citatų bus ne viena, nes taip jūs dar geriau tik įsijausite į būtent jo žodžius, kaip jis būtent apibūdins tiek pačias merginas, tiek pačias vaikinus ir panašiai. Tai čia citata, kai jam dar buvo 9 metai, apie tuos būtent šaunius vaikus. Tai jis rašė, pavydėjau šauniems vaikams ir norėjau būti vienas iš jų. Buvau šiek tiek nusivylęs savo tėvais, kurie anksčiau nepadarė manęs vienu iš šių vaikų. Jie niekada nesistengė manęs aprengti stilingais drabužiais arba gražiai apkirpti. Turėjau dėti visas pastangas, kad tai ištaisyčiau. Turėjau prisitaikyti. Pirmasis mano veiksmas buvo paprašyti savo tėvų leisti man pašviesinti plaukus. Visada pavydėjau ir žavėjausi šviesaplaukiais, jie visada man atrodė daug gražesni. Tuomet 10 metais visa istorija buvo kaip ir labai panaši. Tuomet 11 metai buvo pirmi metai, kada jis pradėjo pastebėti labiau mergaitės ir jis dabar jau labiau norėjo dėmesio iš pačių mergaičių negu iš berniukų. Jam nelabai jau buvo svarbu, ar tie cool kids jo bendrauja ar ne, bet jis labiausiai norėjo mergaičių tų dėmesio ir būt mergaičių dėmesio centre, bet jam vis tiek nelabai sekdavus. Ir, pavyzdžiui, buvo aprašyta situacija šokiai, kai buvo, ir jis teigė, kad jis tiesiog ilgai sėdėjo, niekas jo nepakvietė šok, nes žinoma, Elio, kaip jau minėjau, buvo nedrasus, jis nieko nėjo užkalbint, nieko nepakvietė jokios mergaitės pašokt, ir galiausiai, kai vyresnis mergaitės priejo ir pakvietė jį pašokt, pats Elio to sutiko ir teigiama, kad tas šokis buvo laimingiausias jo dalykas, kurį jis atliko su pačia mergina, ir kad jam daugiau niekada gyvenime nepavyks pašokt su kita mergina, ar tiesiog atlikti tokių šokių judesių ir panašiai. Nes daugiau niekada jokia mergina nepakvies jo šokt. Tuomet 12 metų sužinojo, kad jis turės dar broliuką, nes tą pamotė jį jau laukėsi ir jie žinojo, kad gims būtent broliukas. Ir beje, pamiršau paminėti, kad taip pat Eliotas turėjo ir sesę, kuri už jį buvo jaunesnė iš tos pirmos santokos. Ir kad būtent ta pati sesė su pačiu Eliotu gyveno dažniausiai su mama ir kartais persikeldo būtent pasėti. Nežinau, kodėl aš net pamiršau šitą faktą paminėti. Ir iš pradžių Eliotas, jis buvo kaip ir laimingas, bet laikui bėgant jis tapo labai nelaimingas ir jis labai pavydėjo tam vaikui, savo broliui, kad iš pradžių pavydėjo to viso dėmesio, kas yra natūralu, vaikai dažnai šito pavydė, bet kiek vėliau, kai pats tas berniukas ir paauks, jis susiprato pats Eliotas, kad šis berniukas yra drasus, kad jam pavyksta lengvai susiras draugų, jis yra vienas iš tų cool kids, kaip sakoma. Ir kad Eliotas tiesiog visko pavydė savo šitam jaunesniam broliui, nors tas brolis už jaunesnis 12 metų, bet vis tiek Elioto pavydas bus labai labai didelis metams bėgant savo būtent pačiam broliui. Tuomet šiais metais dar jis daug keliavo į Malaiziją ir man atrodo vėl buvo pačioj Anglijoje, kad vienu žodžiu tų kelionių bus labai daug, tai aš jų net visų net ir neminėsiu, nes ir tai video šitas tikriausiai bus ilgas, nes tiesiog turėjau visus tos lapus perskaityti ir visą istoriją, žinau, tai tikrai bus labai daug informacijos. Bet 13 metai teigiama, kad pats Elliot pirmą kartą pamatė pornografiją ir ją jam parodė jo kiti draugai. Pats Elliot buvo kaip ir pasišlikštėjęs, užlugdytas ir vėliau, kai grįžo į namus, jisai verkė, nes jis net neįsivaizdavo, kad žmonės atlieka tokius siaubingus dalykus vieni kitiems, ir jis tiesiog teigė, kad nenorėjo daugiau pamatyti jokių pornografinių dalykų, nors susiprato tą pačią linkime, jau jį traukia tokie dalykai visokie, bet kartu ir jaučia kažkokį gėdos jausmą ar kažkokį pasipiktinimą, kad kiti atlieka būtent tokius dalykus. Ir šitas jausmas jam išliks visą laiką. Teigiama, kad kažkur jau kai jam su jau 13 ir kiek vėliau 14, juk jis jau pradėjo ir save pamalonint visokiais būdais ir pradėjo būtent gejs pačių merginų, bet merginų teigiama, ji niekada nekreipė dėmesio ir jis visą laiką buvo toks kaip nematomas vaikas. Mokykloje jis pradėjo elgtis keistai, jis darydavo visokius keistus dalykus, kad tik tai kiti atkreiptų jį dėmesį, bet žinoma, tas dėmesys nebuvo iš gerosios pusės, dėl to jis šiuo metu jau pradėjo turėti ir taip ir patyčias pirmąsias savo, kaip ir stipresnės tokias. Ir žinoma, pats Eliotas iš pradžių buvo patenkintas, nes vis dėlto jis vis tiek susilaukė dėmesio ir jam nesvarbu, ar tai geras ar blogas dėmesys, bet laikui bėgant, žinoma, jam blogas dėmesys nepatiko ir jis vis tiek norėjo būti tuo šunio vaiku, bet tiesiog kad ir ką jis bedarytų, pasak jo, jam tiesiog visiškai niekaip nepavyko. Tuomet teigiama, jo mama persikraustė ir prieš tai persikraustė prieš kelis metus ir dabar vėl persikraustė, jau dabar į butą. Ir jam ant tiek buvo gėda gyventi bute, jog jis net niekada nesakydavo savo draugams, kuris gyvena
vėl, nors jam jau buvo gėda tam name, kad jis gyveno, kur skiau 4 ar ten 5 kambariai, dabar bute, kai persikėlė, tai iš vis jam buvo labai gėda. Jis vis dar meluodavo kitiems, kad jis kažkur kitur gyvena, jis teigė mane, niekada neleisdavo draugams savo tiem palydėti jo, ar susitikti prie jo namų, ar kažkas tokio, nes jis teigė, kad jam būtų tai didelis, didelis pažeminimas, kad jis nėra būtent turtingas. Nors jau tėtis buvo vis tiek labai turtingas, tai nežinau, kodėl jisai taip stipriai pergyveno dėl tos materialinės pusės, bet jis būtent taip jautėsi. Šiais metais irgi ir taip pat 13, kai jam buvo metai, ir šitie metai jam labai labai prasidėjo didelis pyktis moteriams, ir tas pyktis moteriams jam niekada nedings, jam tik tai auks, auks ir auks. Ir kam jis labiausiai pavydėjo, būtent porom, kai vaikai bendrauja, paaugliai bendrauja tiksliau, kai jie susikimba už rankų, ar eina į kažkius pasimatymus, eina pažiūrėti kiną, eina į kavinę, ar tiesiog žais, ar dar kažką, jis žiauri pavydėdavo ir iš vien linkėdavo šitiem žmonėm pačio blogiausio dalyko, nes iš vien kaltindavo merginas, kodėl merginos jį nežiūri, kodėl merginos jo neužkalbina, kodėl jis negali turėti merginos, ir esmė tame, kad Elliotas norėjo turėti merginus ne bet kokios, ta mergina turėjo atitikti jau tam tikros kriterijus, juk mergina privalėjo būti turtinga, iš geros kažkokios žinomos šeimos, būtinai jos plaukai turi būti šviesus, jinai būtinai turi būti smulki, kūdų sudėjimo ir būtinai turi būti aukšta. Kad jeigu pats Elliotas eitų su šita mergina, kad visi vyrai vos ne kaip atsisuktų ir žinotų, kad Elliotas yra tas kabutėse alfa vyras, kad jam pavyko kabutėse sumedžiauti šitą gražią merginą ir kad jis norėtų ją kaip ir pasididžiuoti ir jinai, kad vos nebūtų kaip kažkoks trofėjas ar kažkas tokio, kad jiems svarbiausia tik šie aspektai. Nes jeigu kita mergina jį užkalbintų, tarkim brunetė ar juodų plaukų ar nežinau, tiesiog žemesnė mergina ar galbūt neturtinga mergina, kad jis į tokią merginą net nekreiptų dėmesio, nes tokios merginos, pasakė, yra negražios ir nenusipelnė jo būtent pačio dėmesio. Jis iš vien taip kartojo ir jis tai kartos ne tik čianais, nes galbūt galvojat, kad galbūt jo mintys dar yra vaikiškos ar panašiai, bet jis net ir saugęs taip iš vien sakės. Ir kitas aspektas, kuris buvo žiauri jam svarbus, rasė. Jis pats buvo maišytas, jo mama buvo kilus, kaip jau minėjau, iš pačios Malaizijos, o tėtis būtent buvo pats britas. Ir jis nekentė to apie save, jis visą laiką pabrėždavo, kad jis yra, nekenčia, kad jis yra ne 100% balta odis, kad jį tai labai nervina, kad jo mama būtent yra kitos rasės ir kad jo mama vos ne kaip sutiršė jo rasę, kad jinai buvo kitos rasės ir jis bus labai labai didelis rasistas visą laiką. Ir teigiama, kad mergina jo turėjo būti 100% baltaodė. Jinai negalėjo būti maišyta su jokia kita šita rase, nes jinai irgi būtų neverta jo dėmesio ir jinai būtų žemiau negu jis. Apie tamsiaodžius žmonės jis iš vis labai žiauriai atsiliepdavo ir teigdavo, kad jie iš vis yra dar žemiau negu jis, nes jie yra tiesiog keli iš pačių vergų ir jie nenusipelnė turėti nei merginų, nei kažkokio geresnio darbo, nei draugų, tiesiog visiškai nieko, kad jie yra vos ne kaip pačiam apačioj. Apie tuos pačius kinus jis lygiai taip pat atsiliepė, arba tiesiog apie visas kitas rases, jis tiesiog jų kaip ir nekentė nuo tokio jauno amžiaus, nors jeigu jis toks jaunas ir jisai nekenčia, ar kažkas aplinkui iš jo artimųjų nekentė irgi kitų žmonių, ar kamesmė, aš nežinau, iš kur jisai taip išmoko, ar kodėl jis tokį pyktį jausdo, bet jis tiesiog jautė. Ir būtent jeigu tokia mergina jo neužkalbindavo, jis būdavo žiauris užlokždytas, nors... Ok, tuomet 14 metų jam net buvo pakeista mokykla, nes jau toj senoj mokykloj jis negalėjo niekaip pritapti ir taip pat iš dalies už tai, kad jisai jau dabar augo ir turėjo vis tiek perėti kitą mokyklą, jis buvo išsiųstas tik tai visų berniukų mokyklą, nes tėvai pastebėjo, kad kaip jisai nekenčia mergaičių ir panašiai ir kad jis žiauri pavydėtų susikabinimu ar kažkas tokio, kad tėvai galvoja, jeigu jisai į berniukų mokyklą, jis nematys tų porų ir kad viskas bus gerai, bet jie... Visa situacija buvo tik tai blogesnė, nes teigiama, kad jo 15 metų jis nusprendė, kad jam reikia dar kartelį pakeisti mokyklą, nes jis vis dėlto nepritampa toj mokyklo berniukų ir kad jis aplinkui mato vien tuos šaunius vaikinus, kurie nuolat kalba, kad jie turi merginas ir kad jis tiesiog negali tenais būti. Tai galiausiai jis dar kartelį pakeitė mokyklą, iš to nuo jo mokyklo jis išbuvo irgi tik tai kelias savaitės ir galiausiai jisai nusprendė, kad jisai negali būti ir šitoj mokykloj, nes dabar jau šita mokykla buvo bendra mokykla ir kad yra čia daug, daug, daug porų ir kad tiesiog jisai negali ją žiūrėti. Ir ne tai, kad jisai negalėtų žiūrėti, bet jisai net naidavo, tarkim, pamatydavo, jeigu porai nususikibus tie paaugliai,
jis pamatydavo juos, tuomet nueidavo į tualetą ir jis jau iš vien verkdavo valandų valandas. Net neidavo į klases, nes jis net negalėdavo save suvaldyti, nes jis ant tiek buvo pasipiktinęs, kad kodėl kiti turi merginą, o jis neturi merginos. Nors jis niekada nebandė užkalbinti merginos iki šio laiko. Ne vieno kartu, net nepasakyti labas jai ar kažkaip pagirti, kad tu, pažiūrėjau, gražiai atrodai. Jis visą laiką galvojo, kad mergina turi jį užkalbinti, nes jis yra labai aukštai ir kad jis yra, tiesiog jis labai apie save žiauriai gerai galvojo, bet dėja taip nenutikdavo, dėl to jis būdavo žiauriai sužlugdytas, pasaky. Galiausiai 16, kai jam buvo metų, jis jau vis nebelankė mokyklos jokios, nes iš tos praeitos mokyklos jį tėvai jau išėmė, nes pats Eliotas iš vien skundėsi, kad jis negali tiesiog kai ten dėl to, nes yra per daug porų ir per daug jisai mato jas ir tiesiog jis negali viso to pakelt. Ir šiuo laikotarpiu jis neteigia, kad jis ir nusižudys dėl šitų visų dalykų ir jis vis dar lanko tuos visus psichologus nuo patų, kiek ten skiau, 9 metukų, 8 metukų. Iš vien kiekvienais metais jis turi bent jau vieną susitikimą per savaitę, bet jis juk visiškai niekas jam nepadeda. Jam buvo taip pat išrašyti vaistai nuo nerimo, nes jam buvo tiesiog, kad nerimas nustatytas, tas anxiety. Bet niekas kitas, bet jis, tie vaistai, žinoma, jam nepadės įspręsti tokių problemų, kurias, pasak, jis būtent pats turėjo. Ir jis šiuo laikotarpiu pradėjo lankyti, jam pasimokyti ateidavo, tarkim, į namus buvo kaip ir privačioj tokioj, tik tai, kad jis buvo mokinamas, o kartais jis turėjo atvykti į mokyklą, ten kažkokia mažesnė, bet jis pabūdavo ten tik tai apie 3 valandas ir tuomet visą kitą darbą jis atlikdavo namuose vienas ir būtent tokia jo buvo mokykla ir būtent tokiu būdu jis ir baigė mokyklą, nes jis daugiau į mokyklą net niekada ir nebesugrįžo. Draugų, jis vis tiek turėjo draugų, jis su jais išeidavo į kiemą, jis žaisdavo tuos kompiuterinius žaidimus, nes šiuo metu jis labai labai buvo pasinėjęs į tuos kompiuterinius žaidimus, nes, kaip jau minėjau, jis tiesiog galėjo gauti visą laiką, ką nori, tik išeidavo naujausi PlayStation, jam iškart buvo nuperkama visokiai tie Nintendo ir panašiai, tas pats kompiuteris, kad jis visą laiką turėjo tokius daiktus ir visą laiką, kaip jis teigia, jautėsi daug geriau, nes kiti vaikai tokių daiktų neturėjo, nes kadangi jie dar brangiai kainuodavo ir būdavo, tarkim, tik išleisti, bet jis visą laiką gaudavo visokias naujas versijas, dėl to jis galėdavo nors šiokių tokių dalykų pasipaikuoti prieš juos. Kai sakau, kad jis nekentė moterų, aš tikrai sakau, kad jis nekentė moterų, nes jis tiesiog puslapius rašydavo, kaip jis nekenčia moterų ir kaip jis nekenčia būtent porų, nekenčia tų vaikinų, kurie susiranda moteris, bet ne bet kokia su ta šviesiais plaukais ir tą visą, kaip jau sakiau, jo stilių pagal jį, kurios merginus reikėtų būti, kad jis tiesiog nekentė jų, linkėjo jiem mirties, linkėjo jiem blogų dalykų ir iš vien galvojo, kad jeigu jam nepasieks, kad jeigu jam nepavyks turėti, tarkim, tokios merginos ir taptų kabutis ir šaunių vaikino, kad jis tada nubaus visą pasaulį, jis atkeršins kažkokiu būdu, jis užpuls tas merginas, jis sužalos tas merginas, jis užpuls tuos vaikinus ir juos sužalos, kad jie turi lytinių santykių. Ir būtent tas visas pyktis, kuris buvo pripažintas, kad jis turi šitą incelių, čia net ne liga, čia toks kaip sutrikimas, kažkoks mąstymo sutrikimas ar kažkas tokio, kad jis būtent buvo vienas iš tų pirmųjų, kad labai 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 stipriai tiesiog nekinti visų aplinkui žmonių, kurie turėjo kažkokius lytinius santykius, bet ne jis. Iš kitos pusės, pavyzdžiui, kaip jam buvo 17 metų ir jis vyko į kelionį į pačią Prancūziją, nes jis ten turėjo draugų ir tėvai išleido, kad važiuoti į tą Prancūziją teigiamą su tuo draugu, jis ten pabuvo 3 liktais savaitės ir jie ėjo į klubus ir tenais jis kažkodėl kaip ir galėjo kaip ir pritapt vos ne ir atsipalaiduot labiau ir jie gėrė taip pat ir alkoholį ir tas draugas, jį nusivesdavo ir į klubus ir prie tų merginų, bet teigiama, kad pats Eliotas, jis vis tiek buvo labai netrasus, dėl to jis niekada nieko nesakydavo to merginom, jos būdavo aplinkui jį, jos kalbėdavo su jo draugu, bet kadangi jis nieko nesakydavo, vis laik merginus klausdavo, kodėl tu toks tylus. Paskaitysiu taip pat irgi citatas iš jo būtent 17 metų, kaip jis atsiliepė apie patį gyvenimą. Pradėjau svajoti, kai tampu labai galingu ir neleidžiu visiems užsiimti seksu. Norėjau atimti iš jų seksą, kaip jie atimė jį iš manęs. Seksą suvokiau kaip blogą ir barbarišką veiksmą, nes negalėjau jau turėti. Tai buvo pagrindinis lūžis. Mano pyktis viduje padarė mane stipresniu, tada suformavau savo mintis, kad seksas turi būti uždraustas. Tai vienintelis būdas padaryti pasaulį sąžiningą ir teisingą vietą. Jei negaliu jau turėti aš jį sunaikinsiu. Prie tokios išvados aš priėjau ten ir dabar.
ir kiek vėliau jis taip pat vėl rašė. Laikui bėgant supratau, kad visas mano gyvenimas yra beviltiškas. Tikimybė, kad kada nors pakilsiu į valdžią ir ištaisysiu pasaulio skriaudas, buvo labai menka. Aš visada neturėjau idėjos ar plano, kaip įgyti kokią nors galę. Man buvo naivu manyti, kad vieną dieną galiu tapti diktatoriumi. Nes beje jau buvo svajonė tapti diktatorium ir pakeis pasaulį į blogą būtent pusę. Vienintelis dalykas, kurį galėjau padaryti, buvo apie tai fantazuoti. Visas mano pasaulis dar labiau paniro į tamsą ir neviltį, kai mano slegiantis gyvenimas tęsėsi. Mano neapykanta žmonėms, kurie užsiima seksu, mane atvyrojo kaip maras. Dažnai vaikščiodavo po miestą ir galvojau, kaip viskas beviltiška ir nesąžininga. Tai buvo geriau, nei visą laiką būti savo kambaryje. Kai prekybos centre pamatydavau jaunas poras, mano pyktis ir nepykanta labai sustiprėdavo. Tai buvo pats baisiausias kankinimas, kai jie bendravo ir buvo intymus. Mano gyvenimas, jei galima tai pavadinti gyvenimu, buvo tikras pragaras. Galbūt mum netrodo, kad jo problemos buvo labai didelės, bet jam jos buvo pačios didžiausios. Kad jis neturėjo merginos, tai buvo didžiausia jam problema ir jis visą laiką tai pabrėždo. Nors kad jam dabar dar tik tai 17 metų, dar visas gyvenimas tik tai prieš akis. Ir jeigu jis būtų bent kažkiek pakeitę savo mąstymą, bent jau kažkiek susivokęs, kad galbūt čia man yra problema, ne kažkame kitame, kad galbūt man reiktų pakeisti tą merginų stereotipą, kad galbūt man reikėtų ieškoti net turtingos merginos iš labai geros šeimos, ne, kad ta mergina nebūtinai turi būti blondinėje, kad jinai gali būti ir tamsių, tarkim, plaukų, kad ta mergina nebūtinai turi būti kuda modelis, kad ta mergina galbūt galėtų būti ir normalaus sudėjimo, ne itin liekna, ar žemesnė bent jau ūgio, nebūtinai, kad tai būtų, turi būti labai aukšta, kad ta mergina nebūtinai turi būti vien balto o 100%, kad yra labai daug gražių ir gerų žmonių ir kad nuo žmonių spalvos tikrai niekas nepasikeis, kad yra ir tamsiodžių normalių žmonių, kad ir aziečių ir panašiai, ir kitos rasės, kad visi žmonės mes esam ir kad nebūtinai tau turėti baltuodis merginos, o ypač kai tu esi pats maišytos rasės, bent jau mano manimu, tai turėtų iš vis rasė, tada nerūpė tau ar rasisniai dalykai, bet jis buvo vis tiek užsicinklinęs prie savo viso šito tiesio kelio, kad tik tokia mergina privalo būti ir viskas. Ir plus, kitas dalykas, kokia mergina su juo norėtų būti, kai jis būtent elgiasi taip. Ir kad jis nori būtent merginos tik tai, kad jinai būtų jam kaip trofėjus ir kaip kažkoks, nežinau, kad kiti vaikinai galvotų, kad jis yra kažkoks alfa vyras, o ne kažko daugiau. Kad jis niekada nelaiko merginos ir nelaikė, kad mergina galbūt su juo būtų dėl to, kad jie myli vienas kitą, kad jam bus geras su jie. Ne, tiesiog pagrindinis tikslas buvo, kad mergina privalo jam duoti lytinius santykius ir kad mergina privalo atrodyti labai gražiai ir kad kiti jam pavydėtų. Tai buvo du dalykai, kodėl jas norėjo merginos ir viskas. Todėl, žinoma, jeigu tu nusistatai tokius savo tikslus, tai tau labai bus sunku susirasti merginą, kuri būtent norės būti tokioj būtent pozicijoje. Ir plus kitas dalykas, kai tu net labas niekada nepasakai. Kai tu net nepagiri merginos, visiškai net neparodo jokios iniciatyvos, kad tau kažkas patinka. Taip, mes daug yra nedrasių žmonių, aš pati esu žiauri nedrasi, bet jeigu tu kažko žiauri labai nori, tai tu bandai perlipti save. Tuo tarpu jis įėjo pas tuos savo specialistus. Specialistai jam tikrai būtų padėję, jeigu jisai norėtų tos gauti pagalbos, bet jis nenorėjo pagalbos gauti, nes kai tik specialistai pasakydavo, kad jame yra kažkokia problema, jis tiesiog akimirksniu pakeisdavo specialistą ir eidavo pas kitą specialistą. Dėl to tų specialistų jo gyvenime buvo labai labai daug, tų psichologų. Kad psichologai, žinoma, iškart pastebėjo, kad problema yra su juo, kad jam reikia keistą mąstyseną, kad jam reikia nustoti būti tokiu rasistišku, misogonistišku, kaip ta žodis, misogonistišku, jo, kad jam reikia keisti visą tą mąstyseną, bet jis tiesiog pakeisdavo tą specialistą ir judėdavo toliau, nes jis šiuo laikotarpiu jau net pasidarė labai ir narcisistinis, visą laiką galvoju, kad jis yra daug aukščiau kitų, kad jis privalo gauti visą pasaulį, kiti žmonės neprivalo jų gauti ir panašiai. Tuomet atėjo jo 18 gimtadienis, jis pabaigė pagaliau mokyklą, jo tėčiai dabar šiuo laikotarpiu labai blogai sekėsi, jis turėjo labai daug visokių finansinių sunkumų ir teigiama, kad Eliotas buvo pasipiktinęs, nes jis buvo įsitikinęs, kad kai jam suės 18 metų, jis taps labai turtingu, nes jo tėtis buvo turtingas ir kad tas visas turtas turėtų atitekti šiek tiek ir jam. Ir kad jam niekada nereikės dirbti, nes tėtis tiesiog juo visą laiką pasirūpins. Ir apskritai net buvo barnių
su pačiu tėčiu, vienas iš jų, tarkim, kai pats tėtis kalbėjo, pats Eliotas ir Elioto pamotė, ir kažkiek kalbau žiūrėjo apie patį namą, ir kad Eliotas teigė, kad namas atiteks šitas didelis man, nes aš esu vyriausias sūnus, nesvarbu, kad tu turi du kitus vaikus, mergaitę ir tą jaunesnį sūnų, aš esu vyriausias, namas privalės atitekti man po to mirties. Nors kam tu iš vis taip sakytum, kai tau tėtis dar yra jaunas, nežinau. Pats tėtis šiuo laikotarpiu, pats Peter teigė, kad tikrai ne, namas atiteks mano pirmą žmonai ir mano jauniausiam vaikui, jis dar yra nepilnametis, jeigu man kažkas dabar atsitiktų, kad tikrai atitektų namas jiems, nes jie privalo čionais gyventi ir jie tiesiog, šitą mano žmona privalo pasirūpinti mano jauniausiu vaiku. Eliotas buvo žiauriai nepatenkintas ir jisai teigė man net kelis mėnesius dėl šitų dalykų nekalbėjau su savo tėčiu. Kai jis taip pasakė, kad namas netitektų jam, o būtų atitektų tam kitam vaikui, kaip ir tai savo žmonai, nes už tai, kad yra nepilnamečiai vaikai. Ir kad kiti turtai būtų kaip ir padalinti, bet ne tai, kad nesvarbu, kad jis yra vyriausias ir kad jam privalo viskas atitekti. Tiesiog jau buvo mąstymas labai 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 skirtingas nuo daugelio žmonių. Tai 18 metų jis įstojo į koledžą. Vienintelis dalykas apskritai, kodėl įstojo į koledžą, nes teigė, kad koledže eina daug gražių blondinių merginų. Ir dabar aš pagaliau susirasiu merginą, kuri suteiks man tų visų malonumų, pasakė, ir kad aš tada būsiu laimingas. Ir kad aš būsiu tas kabutėse alfa vyras vėl. Žinoma, jam labai nesisekė, nes koledžiai jisai su nieko nekalbėjo, nieko nekalbino ir visa situacija buvo ta pati, kaip ir anksčiau. Ir teigiama, kad jis paėjęs į koledžą vos keletą mėnesių, metį į tą koledžą, nes pamatė, kad jis negauna to dėmesio, kurio jis norėjo ir tiesiog tada kam man eiti į koledžą, jeigu aš nieko negalu. Nors galbūt tau reikia eiti į koledžą, kad kažko išmoktum ir kad galėtum pats pasiekti kažko gyvenime ir tada užsidirbti, nežinau, pradėti savo verslą ar siekti savo tikslų, nežinau, rašyti, kadangi jam patiko rašyti, kad siekti galbūt tokios ryties, bet jis apie tai kažkodėl negalvojo. Tuomet tėvai pasiūlė jam, kad kodėl tau nesusiradus darbo, jeigu tu nebenori niekur mokintis, pats Eliotas žinoma tam prieštaravo ir jis rašė iš vien, kad jis tikrai nedirbs darbo tokio kažkiam restorane, kaviniai, viešbutį, parduotuviai, ar dar kažkur, ar valymė, ar dar kažkur, nes jis nėra tokio žemo lygio, kad jisai užsiminėtų tokiais darbais ir jokiais būdais tikrai neieškos tokio darbo. Nors esmė tame tuomet tėvai teigė, kad tuomet eik į koledžą kažką baig ir tada galėsi dirbti kažką geriau, bet jis teigė, kad jis pagalvos apie koledžą, apie darbą, jokiais būdais jis neis ir niekur nesidarbins, nors jam jau 18 metų. Kad tikrai ne, jis vis dar gyveno su savo mama, šiuo metu pas tėtis jau visai negyveno, nes, kaip jau minėjau, jų santykiai tiesiog buvo labai blogi dėl visos tos materialinės, dėl visų tų materialinių dalykų. Kai Elioto mama pradėjo susitikinėti su kitu vyru, tas vyras iš tikrųjų buvo milijonierius, nes jie irgi susipažino per tą visą kinų industriją tenais. Teigiama, kad pats Eliotas buvo žiauriai laimingas ne dėl to, kad pagaliau mama mano yra laiminga, kad jis susirado vyrą, kad jie įsimylės galbūt, nežinau, galbūt dar turės vaikų, galbūt neturės, gal tiesiog leis smagiai laiką ir panašiai, ne. Jo vienintelis tas laimės džiaugsmas buvo tai, kad tas vyras buvo milijonierius ir teigiama, kad jeigu mano mama susituoks su šito vyru, kad ir aš būsiu turtingas ir man nereikės niekur dirbti, jeigu aš būsiu turtingas, visus merginus tiesiog ateis pas mane. Ir čia buvo jau toks mąstymas. Nors esmėtame, kad mama jau nenorėjo su tuo vyru tuoktis. Ir pats Eliotas iš vien kaip ir net versdavo savo mamą ir sakydavo jai tiesiai šviesiai, kad tu privalai tuoktis su tuo vyru, nes tu nebūk savo naudį, tu pagalvok apie mano ateitį, kad pažiūrėk, aš būsiu turtingas ir panašiai, kad tu privalai manim pasirūpinti, man mama, bla bla bla, ir tai tiesiog tokius keistus dalykus, kurių, nežinau net, ar kažkuris iš jūsų buvo tai pasakęs savo tėvams, nes man tai tokie net mintis į galvą neteidų, bet žinoma, mama būdavo labai pasipiktinus, kad Eliotas taip sako ir jis teigia, kad jis daugiau niekada nenori tuoktis, nes ta praeita santuoka tiesiog buvo labai žiauri ir kad po to taip viskas blogai gavosi, kad jis tiesiog yra per daug sutraumuota ir kad jai yra gerai taip, kad tiesiog mes draugaujam viską, bet kad aš nenoriu su nieko tuoktis. Ir Eliotas, žinoma, buvo sužlugdytas dėl to. Tuomet kitas dalykas buvo, kaip jam praturtėti, tiesiog pirk loterijos bilietus labai daug jų. Jis pirkdavo juos ir pirkdavo, jis kartais net važiuodavo į kitą miestą, šiuo metu jis susilaikė teisės ir nusipirkdavo ten bilietą ir iš vien kažkodėlis buvo įsitikinęs, kad jis turi laimėti tą aukso puodą.
Jeigu jis laimėdavo, tarkim, 10 dolerių, 100 dolerių ar kažkas tokio, jis net nebūtų laimingas, nes skaitėsi, tai nėra pinigai, kad jis būtinai turėjo laimėti aukso puodą. Ir jeigu jis nelaimėdavo aukso puodo, o to ir nebūdavo, jis iš karto tada verkdavo su automobilį kelias valandas, sugrįždavo į namus, verkdavo. Mama iš vien sakydavo, kad kodėl jam tiesiog nenukrenta laiminga žvaigždė ir kodėl jisai negali būti milijonierius. Tai buvo jo tikslas. Ir jis šito tikslo siekė kažkur apie pusę metų, beveik metus, su tais bilietais, bet jam niekaip nesisekė laimėti, dėl to jis galiausiai metė visą šitą loterijų bilietų pirkimą. Tuomet jis įstojo vėl į universitetą, tiksliau į tą koledžą, nes tėvai, žinoma, jis spaudė, kad arba tu susiieškai darbo, arba tu eini į koledžą. Jis, žinoma, pasirinko koledžą ir teigė, kad jis pabandys dar kartelį. Ir teigiama, kad šitam koledže jisai vėl pabuvo tik tai šiek tiek ir galiausiai savo tėvam paskambino ir teigė, kad jis negali eiti į tą koledžą, nes ten dėl tų visų dalykų, kad jis mato tiesiog labai daug porų. Ir vėl, pagrindinis dalykas, jis net negali eiti į universitetą, nes aplinkui visur poros, o jis neturi poros. Jo. Tuomet jis nusprendė, kad vis dėlto man reikia susiras darbą ir mama netgi buvo jam pasamdžius agentą, kuris specialiai su juo vaikščiodavo ir padėdavo jam susiras darbą, atlikdavo tuos CV darbus ir panašiai, nes ne tai, kad jie neturėjo pinigų, nes šeima, kaip jau minėjau, turėjo pinigų, bet jie tiesiog norėjo, kad jis taptų kažkiek savarankiškesnis, jie galvojo, kad jeigu jis susiras darbą, galbūt susiras artimesnių draugų, galbūt tokiu būdu susiras merginą ir dėl to jie spaudė jį, dėl to darbo arba dėl to koledžio. Bet ne dėl to, kad jie turėtų kažkokių finansų labai labai stiprių problemų. Tuomet Elliotas, kadangi jis žinoma, be jokio kažkokio didesnio diplomo negalėjo būti kažkokiu direktorium, jis buvo įdarbintas tiesiog ofisų valymui ir jis sėgi gerai, jau dabar šiuo metu jisai pabandys, nes kadangi jis jau metė tuos du universitetus, tuos du koledžius, jis mato, nori skaityti universitetus. Ir žinot, kiek jisai padirbo? Bus vieną dieną. Jo, jis padirbo vieną dieną ten ir metė galiausiai tą darbą ir teigė, kad jis yra per aukštos klasės, kad jisai valytų ofisus ir kad jokių būdų jis daugiau negrįžtų tokius darbus, nes tokie darbai yra tik tai tiem tom kitom rasėm, kaip jisai išsireiškė, o ne tokiam, kabutėse, geram žmogui ir inteligentiškam, protingam, ir jis ten buvo išvardinęs visokių gerų apie save dalykų, kaip jis. Dėl to jis vėl tuomet aplikavo į dar kitą tą koledžą ir teigia, kad šį kartą jis jau pasistengs išbūt koledžį daugiau, nes jau tėvai jie tiesiog yra pasipiktinę jau visai šitais metimais ir tiesiog nemokėjimu gyventi visiškai savarankiškai. Teigiama, kad šį kartą tas koledžas bus netgi kitoj vietovėj, Santa Barbaroj, į Slavistę. Ir teigiama, kad mama buvo labai patenkinta, nes jis žinojo, kad jis apsigyvens dabar tokiam kaip ir name, ir kad ten bus kiti kambariukai, ir kad galiausiai jis jau gyvens pirmą kartą vienas, ne su mama, ir galbūt jau prisižiūrės save pats. Bet čia visa situacija tikrai nepadėjo, ir visa situacija tik tai blogėjo, ir blogėjo, ir blogėjo. Aš jau net apie merginų tą nekintimą jau net iš vien nekartoju, tiesiog va, vėliau paskaitysiu vėl tas kelias citatas, nes jis iš vien apie jas rašydo tiesiog puslapis. Aš jau dabar skau tik tai kitus faktus, kuriuos dar neminėjau tuose savo puslapiuose. Galiausiai persikėlė tą Santa Barbara. Mama suranda gražų būstą, už būstą reikia mokėti 900 dolerių per mėnesį, su tom gyvens dar du kambariukai. Pirmą savaitę, kai jis įsikėlė, vieną savaitę su juo gyveno kambariukai, kurie turėjo įsikraustyti, nes jie jau kaip tik ten bagdinėjo viską. Ir vieno iš tų kambariukų draugų buvo atėjęs ir jis buvo tamsiaodis, žinoma, pats Elitus buvo pasipiknęs, kad kodėl tamsiaodis iš vis atėjo jo butą ir, žinoma, jis visokiais rasiškais dalykais senais kalbėjo blogai apie jį. Ir kai jis išgirdo, kad šitas tamsiaodis vaikinas turėjo merginą ir kad ta mergina buvo šviesių plaukų, jis buvo žiauriai pasipiktinęs. Ir tiesiog jisai pasakė iš kart šitam vaikinui, kad jisai visų pirma taip net netikė, kad tu esi žemos klasės, kad tu esi gimęs iš vergų kaip ir vos ne klasės ir kad tu neturėtum kažko turėti daugiau negu aš. Ir tiesiog visus šitos siaubingus dalykus jis pasakė jam. Dėl žinoma, ta visa savaitė buvo labai bloga, nes su tais kambariukais jisai visiškai nesutarė. Tuomet po tos vienos savaitės jis jau kaip ir liko vienas. Ir tuomet kelis mėnesius iki pačio rudinio jis gyveno vienas ir bandė įsitvirtinti toj pačios Santa Barbaroj. Tai taip pat paskaitysiu kelias citatas prieš jo patį 20-ą gimtadienį.
Tai staigi persikėlimas į Santa Barbarą yra galutinis žaidimas. Mačiau tai kaip naują man duotą šansą pagaliau turėti tai, ko noriu gyvenimą. Meilę, seksą, draugus, linksmybės, priėmimą, priklausomybės jausmą. Tačiau niekada negalėčiau atleisti pasauliui, kad jis praeitie man tokių dalykų nedavė. Man jau greitai bus 20. Jau buvau praradęs daug savo gyvenimo metų, aš nusipelnau geresnio už tai. Esu protingas džentelmenas ir merginų meilės nusipelniau labiau nei kiti nemalonūs mano amžiaus vaikinai. Tačiau jie gauna tai, o aš to negaunu. Tai nusikaltimas, kurio niekada negalima pamiršti ir jo negalima atleisti. Visada norėjau atkeršinti žmonijai už tai, kad jį privertė mane gyventi tokį gyvenimą. Bet taip pat visada turėjau viltį, kad jei galiu padaryti ką nors gyvenimą ir kompensuoti visas savo kančias, tai savaime būtų taikaus keršto forma. Tiesą sakant, persikėlimas į Santa Barbarą iš tikrųjų buvo šansas, kurį daviau pasauliui, o ne atvirkščiai. Daviau pasauliui paskutinę galimybę suteikti man gyvenimą, į kurį žinojau, kad turiu teisę. Gyvenimą, kurį vaikinai gali gyventi lengvai. Jei net persikėlęs į Santa Barbarą, vis tiek turėsiu kęsti tą patį atstumimą ir neteisybę, tai bus paskutinis lašas, aš atkeršysiu. Tuomet, kai jam suėjo 20 metų, visa situacija žinoma nepasikeitė. Beje, tie nauji kambariukai, jis su jais visiškai nesutarė, nes jis tiesiog vieną dieną paklausė, kad ar jūs būtų turėjo santykių su merginom, jie žinoma buvo žiauriai pasimetę, atsakė, kad taip, o tu neturėjai lytinių santykių su mergina, jis atsakė ne, ir nuo to laiko teigiama, kad Elliotas tiesiog jų nekentė, nes jie turėjo tai, ko jis tiesiog niekada negalėjo turėti, ir tiesiog iš vien linkėjo jie mirties ir teigė, kad aš net norėčiau juos nužudyti, ar kažką jiems blogo padaryti, juos kankint, kaip jis ten rašė, nuėjo dirbti jų odą gyviem, už tai, kad jie turėjo lytinių santykių su merginom, o aš ne. Jo. Tai iš 20 metų būtent jo citatos, nes šiuo metu iš pradžių jis galbūt tik tai rašė iš vien, galvojo savo mintyse tas visas keršto istorijas, ką jis padarytų tokiem žmonėm, bet dabar jis jau pradėjo ir daryti visokius tokius dalykus. Ir iš pradžių dalykai jie buvo mažesni, kad jis tiesiog apipildavo, pavyzdžiui, porą savo gyrimo, nieko jam net nepasakydavo, nieko tiesiog prieidavo ir apipildavo juos ir tiesiog pabėgdavo toliau nuo jų. Vien dėl to, kad jie eidavo susikibę rankom. Tai tik įrodo, kokia absurdiška yra moteriška lytis, jos atsiduotų šiam nešvariam šiukšliai, bet atstumtų mane. Kokia neteisybė, moteriams tikrai kažkas psichiškai negerai. Jis taip rašė, kai sužinojo, kad jo tie kambariukai turėjo vis dėl to santykių, o jis ne. Ir kiek vėliau, čia dabar dėl kito atvejo, kai jis būtent buvo pačioj iš toj kavinėj, jis jau dabar buvo persikėlęs į naują, taip pat butą, nes jis niekaip negalėjo sutarti su tais kambariukais, jis su jais išbuvo vos kelis mėnesius, tuomet vėl paskambino mamai ir teigė, kad jis privalo persikelt, mama suieškojo jam kitą butą, tas butas buvo dar brangesnis ir tuomet persikėlė gyvent kitur. Tai jis rašė, jų vaizdas mane be galo supykdė, ypač dėl to, kad tai buvo tamsaus gymio meksikietis, kuris susitikinėjo su karšta šviesaplaukė baltaodė mergina. Laikiau tai dideliu mano orumo įžeidimu. Kaip prastesnis meksikietis galėjo susitikinėti su baltaodė šviesaplaukė mergina, o aš vis dar kentėjau kaip vieniša mergaitė. Man buvo gėda būti tokioje žemesnėje padėtyje prieš savo tėvą. Kai pamačiau juos du besibučiuojančius, vos susilaikiau įniršį. Supykęs atsistojau ir ruošiausi prieiti prie jų ir išpilti jiems ant galvų savo stiklinės sodos. Tikriausiai tai būčiau padarius, jei nebūtų mano tėčius šalia. Kad jis teigia, kad jis vos susilaikė vien dėl to, kad pamatė tą porą besibučiuojančią ir kad jie nebūtų pačių rasių. Ir apskritai jo visa ta ideologija man labai primina antro pasaulinio karo, būtent Vokietijos ideologijas, kad būtinai turi būti šviesus tie plaukai, mėlynos akys, ta pati vienintelė rasė, nemaišyta ir panašiai, žinot visus tuos dalykus. Toliau, po kelių dienų visa šita situacija vyko jau pačiam Starbucks'e, kai jis atvyko tiesiog nusipirkti kavos ir vėl pamatė kitą porą, kuri tiesiog leidžia smagiai laiką. Užsisakiau kavos ir atsisėdau ant vienos iš jų kėčių atsipalaiduoti. Po kelių akimirkų, kai pakėliau akės, pamačiau eilėje stovinčią jauną porą. Jie aistringai bučiavosi, vaikinas atrodė kaip įkyrus pankas. Jis buvo aukštas ir mūvėjo aptintas kelnes. Mergina buvo graži blondinė. Atrodė, kad juos kamuoja aistringas seksualinis potraukis vienas kitam. Visų akivaizdoje bučiuojasi liežuviu. Buvo įsiutęs. Kai jie išėjo iš parduotuvės, nusekiau paskui juos iki automobilio, o tuomet aptaškiau juos savo kava. Jok, ta pora tikriausiai net nieko neįtarė, net nesuprato, dėl ko jis juos aptaškė.
ką jie padarė, nes Eliotas ne vieno žodžio jiem nepasakė, jis tik priejo, metė į jų automobilio vidų savo kavą ir tiesiog nubėgo nuo jų. Ir viskas. Ir jis teigia, kad po šito įvykio jis jautėsi žiauriai, žiauriai laimingas, nes pagaliau jis atkeršino tai porai, nors jis net nepažįsta tų žmonių ir matė juos pirmą kartą. Jo, tokie žmonės mane tikrai žiauriai gazdina, kaip Eliotas. Tuomet kitas kartas. Norėjau tai porai padaryti baisių dalykų. Norėjau sukelti skausmą visoms jaunoms poroms, maždaug tuo pat metu savo gyvenime supratau, kad galiu daryti tokius dalykus. Aš mielai daryčiau tokius dalykus, aš galėjau juos nužudyti ir aš norėjau to. Norėjau juos išlėto nužudyti, nulupti jų odą nuo kūno, jie to nusipelnė. Vaikinas to nusipelnė už tai, kad atėmė iš manęs merginą, o mergina nusipelnė to už tai, kad pasirinko tuos vaikinus vietoj manęs. Kiek toliau rašė, svajojau, jog aš įsiveršiu į šitokių žmonių kambarius ir pradedu juos tiesiog skersti visus, kol jau seima kažkokiais lydiniais aktais. Nežinau, kaip jam šiuo metu, kaip jis nebuvo kažkur uždarytas į kažkokią psichinę ligoninę ar dar kažkas, bet jis vis tiek buvo laisvė ir vis tiek darė tokius dalykus ir galvojo tokius dalykus. Ir šiuo metu jis taip pat pradėjo fantazuoti, kad jis nori važiuoti automobiliu ir tiesiog įsitrenkti į didelę minę, būtent jaunų žmonių, porų ir tiesiog visus juos suvažinėti. Tai irgi buvo viena iš jo svajonių. Kitas atvejas irgi buvo lygiai toks pats, kad Eliotas pamatė porą, šį kartą jis įpirko arbatą, kad jis šiek tiek net pasiekė tą automobilį, jis pasižiūrėjo, kur jį važiuoja ir kai automobilis galiausiai sustojo, kad čia Eliotas sustojo, čia jis sustojo šalia vienas kito, Eliotas irgi metė savo puodelį tiesiai to automobilio vidų ir tuomet jis jau greitai nuvažiavo. Ir kad tai irgi suteikė jam labai labai daug džiaugsmo, kad jis tai padarė. Ir tikriausiai ta pora irgi net neįtarė dėl ko, nes jie nei pažinojo, nei tiesiog visiškai nieko, Eliotas jiem nepasakė, tiesiog pabėgo iš įvykių vietos ir viskas. Kiek toliau jisai nusipirko dar gražesnių visokių firminių rūbų, tuo pačiu tarpu savo Gucci akinius, ir teigė, kad dabar šitie Gucci akiniai, visus merginus pamatys jį su Gucci akiniais ir visus merginus pradės lysti prie jo ir kalbinti ir panašiai, nors jis toks creepy, kad aš nežinau, kas norėtų prie jo lys, bet jis buvo įsitikinęs, kad akiniai Gucci tikrai viską pakeis ir teigiama, kad šiuo metu jis važiavo savo prabangiu taip pat automobiliu ir teigiama, kad jis tiesiog sustojo prie merginų šitoj aikšteliai, jos laukė autobusu ir jis tiesiog pažiūrėjo jas ir teigiama, kad tos merginos jam nenusišypsojo, bet kaip tik pažiūrėjo vieną į kitą ir šiek tiek nusisuko nuo jo ir jis ant tiek išsiuto, kad merginos tai padarė, jis nieko jom net nesakė, jis tiesiog visu greičiu nuvažiavo nuo tų merginų, tuomet apsisuko. Ir tuomet sugrįžęs prie tų merginų irgi metė savo gėrimą tiesiai į jas, į tas dvi merginas. Ir tiesiog vėl nuvažiavo, nieko nepasakęs. Tai tikrai nestabiliaus psichikos žmogus čia. Bet jis nuolatos tai darydavo, čia tik keli atvejai, kurie jau buvo labiausiai prašyti tenais. Kad jis visą laiką puldavo porą su savo gėrimais, nieko jau nepasakydavo. Šiuo atveju, jeigu jis privažiavo prie tų merginų, tai jis net labas nepasakė tom merginom. Bent jau galiu privažiuoti, skait labas, jūs gražiai atrodot, nežinau, koks jūsų vardas, gal galiu gauti jūsų numerį ar socialinius tinklus, viską. Galbūt būtų merginos pasakė ne, nes galbūt jis būtų atrodęs creepy ir tuomet jis galiu tiesiog nuvažiuoti ir užkalbinti kitas merginas. Viskas, istorijos pabaiga. Bet jis nieko net nepasakė, jis juk pasižiūrėjo jas ir jis galvoju, kad tos merginos pamatys jo akinius ir iškart jį įsimylės, iškart lips jo automobilį ir pačios pradės su juo kalbėti ir tai jis galės jie su juom jau kalbėti. Nežinau, jis tiesiog. Tiesiog nežinau, aš net ką apie jį daugiau pasakyti. Kiek toliau jis rašė. Padariau išvadą, kad moterys yra įdingos, kažkas psichiškai negerai su tuo, kaip jų smegenys yra sujungtos. Tarsi jos nebūtų išsivystę iš gyvūniško mąstymo. Jos nesugeba nei protauti, nei mąstyti racionaliai. Jos yra kaip gyvūnai, visiškai valdami savo pirminių ištvirkusių emocijų ir impulsų. Todėl jas traukia barbariški laukiniai į žvėrys panašus vyrai. Ok. Moterys pačios yra žvėrys, o žvėrys civilizuotoje visuomenėje neturėtų turėti jokių teisių. Jei jų nedorumas nebus suvaldytas, visa žmonija bus sulaikyta nuo pažangos tapti labiau civilizuotom valstybėm. Moterys neturėtų turėti teisės rinkti su kuo poruotis. Ta pasirinkimą jiems turėtų priimti civilizuoti vyrai. Jei moterys turėtų laisvę pasirinkti su kuriais vyrais poruotis, kaip dabar, dar jau šiandien jos veistųsi su kvailais išsigimusiais vyrais, o tuomet susilauktų tik kvailų išsigimusių palikuonių. Moterys yra tarsi maras, kuris turi būti uždarytas karantine.
Kai atėjo 21 metai, jis nusipirko vieną ginklą, jis pradėjo eiti į šaudyklą, mokinosi kaip šaudyti, kiek vėliau jis nusipirko antrą ginklą, teigė, kadangi jam viskas gyvenime žiauriai nesiseka su tom moterim, kad dabar galiausiai atėjo atpildo ta valanda ir dabar jisai pradėjo kurti planą, ką jis norėtų padaryti moterims, ką jis norėtų padaryti jauniems vyrams, ką jis norėtų padaryti poroms, ką jis norėtų padaryti savo šeimai. Būtent savo broliui tam jaunesniam, kur sakiau, kur tas brolis buvo 12 metų už jaunesnės, nes nepaisant to, kad tas brolis mažiukas, jie turėjo gerus santykius su bačiu Elliotu, tas mažas broliukas labai mėgo savo brolį Elliotą ir visą laiką juo didžiavusi, visą laiką galvojo, kad mano brolis, jis gyvena vienas, toj Santa Barbara, ir jis yra labai išsilavinęs ir panašiai. Nepaisant to, kad tas brolis, kad jie turėjo labai atvirus santykius, Elliotas teigė, kad aš privalau nužudyti savo brolį, kad jis neužauktų tuo cool kid ir kad jis neturėtų merginų būtent. Nes jis teigia, kad mano brolis tikrai jų turės, nes jis yra iškalbus, drąsus vaikas ir kad tikrai jisai turės merginas, o aš tikrai negaliu to leis, kad kažkas iš mano šeimos dar plus jaunesnis negu aš galėtų turėti santykius, o aš ne. Jis tą patį sakė ir apie savo tėtį, kad jis norėtų nužudyti ir savo tėtį, bet kiek vėliau teigia, kad galbūt tai būtų jau per daug, nes jo tėtis irgi yra tas alfa vyras, kuris gali visko gyvenime pasiekti. Ir jis teigia, kad galbūt aš tėčiu tuomet nežudysiu, nes galbūt paskutinę minutę aš sudvėjosiu, o kadangi tėtis bus už mane daug stipresnis, jis galėtų atimti iš manęs ginklą ir panašiai, visus šitus dalykus. Ir tuomet jis rašė kiek vėliau, kad aš privalau taip pat nužudyti ir savo pamantę, nes su pamantė aš jau nesuturiu kelius metus labai stipriai. Ir kad jinai irgi nenusipelno tiesiog gyventi šitam gyvenime. Taigi, kai jam suėjo 21 metai, jis tiesiog jau smulkiai pradėjo planuoti, ką jis darytų, kuri data turėtų būti, jau kabutėse atpilto diena ir kaip jis turėtų nuskriausti visą visuomenę, kad jis negautų tai, ko jis tikrai nusipelni gauti. Ko yra lytiniai santykiai ir tų gražių merginų, kaip jau minėjau prieš tai. Bet pirmiausia, ką jisai padarė, jisai teigė, kad aš duosiu pasauliui paskutinį šansą, kad aš nueisiu į vakarėlį ir kad jeigu tam vakarėlį merginus vis tiek manęs nepastebės ir vis tiek su manimi nepermėgos, kad tuomet tiesiog aš privalysiu visiems žmonėm atkeršint. Tai galiausiai jisai labai stipriai prisigėrė, jis nuėjo į vieną iš tų vakarėlių. Esmė tame, kad tam vakarėlį jisai visiškai nieko nepažinojo ir kad tai buvo pirmas kartas, kada jis apskritai lankėsi vakarėlį. Kada pirmas kartas, kada jisai parodė iš dalies šiokį tokį iniciatyvą, kad jisai eina į tokią vietą, kuris galėtų susirasti merginą. Jis pamatė azijietį vaikiną, kad jisai su mergina, jis žinoma žiauriai siuto, nes kaip žemesnis rasis negu jis, gali bučiuoti su mergina. Jis užpuolė tą vaikiną, tiesiog jį pastūmė, bet tas azijietis buvo labai ramus, jis jį nekreipė dėmesio ir tiesiog pasakė, kad tu per daug girtas, kad tau reikia atsipalaiduoti ir pagerti daugiau vandens viskas. Pats Elliotas šiuo metu išėjo į kiemą to vakarėlio ir ten buvo tokių kaip jis užlipo ant tokių kaip kopėčios, aš kaip įsivaizduoju, ir tenai toks kaip balkonėlis kažkas tokio, kad jis sėdėjo ten vienas iš pradžių, kiek vėliau atėjo kelios poros ir kad jie irgi tenais atsisėdo šalia ir kad poros vaikino su mergina aš turiu menį. Ir kai teigiama, kad Elliotas pamatė, kad tos merginos jį vėl nekreipė dėmesio. Jis, žinoma, per visą šitą laiką nieko nepasakė. Visas veiksmas vyksta tik tu jo galvoj. Jis nieko vis tik nesako. Ir niekada nieko nekalpina pats pirmas. Ir teigiama, kad jis tuomet žiauriai pasipikno, kad tos merginos yra su savo vaikinais, nerodo jam jokių dėmesio. Ir kad jis tiesiog puolė tas merginas ir norėjo jas išstumti iš to viso balkono tiesiog žemyn. Ir žinoma, jam tai nepavyko. Tuomet vaikinai, žinoma, pradėjo ginti savo merginas ir jie galiausiai patys išstumė patį Elliotą iš to balkono. Ir galiausiai Elliotas susilaužė koją, bet iš pradžių jis nesuprato, nes jis ant tiek buvo girtas, kad jis tiesiog išėjo iš to vakarėlio. Tuomet eidamas susprato, kad jisai paliko savo Gucci akinius ir taip pat savo grandinėlę auksinę, kuri jam buvo labai svarbi, nes jinai labai daug kainavo. Jis sugrįžo į vakarėlį, bet net ne į tą vakarėlį, nes jis sumaišė namus ir jisai nuėjo į kitą vakarėlį ir pradėjo ant tų vaikinų šaukti ir sakyti, kad kur mano grandinėlė, kur mano Gucci akiniai, kad jūs pavogėt, bla bla bla. Tie vaikinai, žinoma, tikriausiai buvo pasimetę, nes šitas vyras niekada čia net nebuvo visų pirma. Todėl jie tiesiog įsivėlė į muštynės ir tie vaikinai galiausiai sumušė patį Elliotą dar daugiau. Ir pats Elliotas galiausiai neatgavo savo akinių, nei pačios tos grandinėlės, sugrįžo į savo namus, išsimiegojo, tuomet prabudė susivokė, kad jo koja vis dėlto yra lūžus ir žinoma buvo tada nuvyko į tą priimamąjį ir galiausiai koja buvo sugipsuota ir dėl to jam reikėjo
kaip ir nukelt visą tą keršto jo planą, nes jis jau buvo net padaręs datą, kada jisai pradės žudyti merginas, kada jisai pradės žudyti vaikinus, savo šeimą, kada bus tas visas kabutėse atpildo diena pasaky, nes jis yra dievas, jis ne vieną kartą taip rašė, kad jis yra dievas netgi. Dėl to jis turėjo palaukti savo taip pat 22 gimtadienio, kas ir įvyko, jis vis dar buvo su savo ta koja sulūžusia, galiausiai jo koja kaip ir apgėjo, kad jis vėl galėjo sugrįžti tą Santa Barbara, galiausiai jisai nusipirko dar du ginklus, tai dabar iš visus jau turi 4 ginklus, jis įkėlė vaizdo įrašus į YouTube, tuose vaizdo įrašuose jis iš vien sako visus šitus dalykus apie moteris, apie vyrus, ką jis norėtų jam padaryti ir panašiai. Ir teigiama, kad pačio Elito mama pamatė tuos visus vaizdo įrašus ir jinai pati paskambino į policiją, kad policija atvyktų jo namus, kur jisai ten nuomojasi tą butelį ir kad patikrintų, ar jam viskas gerai. Ir teigiama, policininkai jie nieko nedarė, nes šiuo metu jie kaip ir nelabai turėjo kažkokios teisės, jie tik su juo pakalbėjo, pats Eliotas teigė, kad man viskas gerai, aš tik pasikarščiavau, aš buvau kaip ir pasipiktinęs, bla bla bla, ir policininkai tuo patikėjo, pats Eliotas iškėlė tuos vaizdo įrašus iš YouTube, nes teigė, aš negaliu leisti dar vieno šito policijos įsiveržimo į mano šitą būstą, nes esmėtame, kad tam būtė jisai turėjo 4 ginklus, kad jis turėjo visus tuos užrašus, jis tiesiog buvo ant lapo surašęs išėlės, ką jisai puko daris, ir kad teigė, kad aš šitus vaizdo įrašus įkelsiu būtent tą dieną, kai aš atliksiu visus siaubingus dalykus. Beje, jis gyveno su savo kambariuku, nes kaip jau minėjau, jis tuos būstus keitė gal ir 3 ar 4 kartus, nes jau praeitas kambariukas, ne tie praeiti kambariukai, kur keli buvo, nes jis iš pradžių gyveno su 2 vaikinais, tada dar su 2, tada su vienu vaikinu, tai su tuo vienu vaikinu, kai gyveno, pats Eliota teigė, kad aš kaip ir ramiau jaučiausi, nes šitas vaikinas, jis nebuvo patrauklus, jis buvo žemesnis už mane, jis buvo stambesnis, bet kai pasėtėjo jo mergina ir kai aš pamačiau, kad ta mergina irgi nėra graži, aš tiesiog jam ir pasakiau, kad tavo mergina nėra graži, kad jinai tiesiog gražiau ir baisi ir jis dar jis reiškia, kad jis ten zai kalė ir kad net nebaidyk puikuotis prieš mane su savo mergina, nes jinai tiesiog yra žemos kaip ir klasės. Ir žinoma, po šitokių žodžių pats Eliota su tuo savo kambariuku žinoma, nesutarė, tuomet vėl ieškojo kito būsto ir šiuo metu jis jau buvo persikėlęs į dar kitą būstą su 2 būtent vaikinais iš Kinijos ir šie vaikinai, teigiama, buvo labai dideli moksliukai, jie visiškai neatsivesdavo jokių merginų į kambarius, tiesiog mokinusi, bet Eliota žinojo, jog jie jau buvo užsiėmę lytiniais santykiais, o tai jau juos užteršė ir dėl to jie irgi turi kaip ir mirt pasakyti. Taigi, Elioto planas, kuris buvo užrašytas. Pirmas dalykas, nužudyti kambariukus, vien dėl to dalyko, kad jie turėjo lytinius santykius, ne tam pačiam kambarį, bet kažkada gyvenime, todėl jie nusipelno mirt, tuomet į savo būtą privilioti kuo daugiau žmonių, tuos žmonės kankint, vienus degint, kitus nulupti odą gyviem, kitiem galvas nukirs, kitiem iš plaktuko trankyti, tiesiog visokius siaubingus dalykus jis aprašė tenais, kad tokius dalykus tas galvas pasilikt, įsidėti į savo kažkokią tai tašę. Tuomet antras dalykas, važiuoti į merginų namus, į merginų tokį kaip ir bendraputį, kur ten vien merginos gyvena. Tuomet nužudyti su savo šautuvais, kiek įmanoma daugiau jaunų merginų. Tuomet galbūt kažkurias kankinti, jeigu tie būtų laiko, tiesiog išeidamas tada padegti visą tą pastatą, kad dar daugiau merginų mirtų. Trečias etapas, išvažiuoti į gatves, partrenkti kuo daugiau žmonių, tas galvas išmest ant kelio, kad žmonės tiesiog išsigandę pamatytų tas galvas nukirstas ir tuomet su savo ginklo irgi šaudyti į visus aplinkui žmonės, ypač taikytis į jaunas merginas ir jaunus vaikinus ir tiesiog juos visus irgi nužudyti. Ir kitas etapas, kad sugrįžti greitai į savo tuos namus, tuos, kur gyveno jau tas brolis, ir nužudyti brolį, ir nužudyti pamatę taip pat. Ir paskutinis etapas, kad išgerti daug vaistų, tablečių, ir tuomet pats nusišaut. Nes jeigu teigiai, aš nesugebėsiu nusišaut pats, tai kad tabletis man jau pribaigs. Čia buvo jau visas toks planas. Ir ačiū Dievui, kad šitas planas tikrai jam ne visų 100% išdegė, nes tikrai būtų aukų buvę labai labai daug. Bet aukų vis tiek buvo, nes iš dalies minimaliai, bet vis tiek planas jam pavyko. Tai galiausiai ta data. Tai 2014 metais, gegužės 23 dieną, tai Eliotui šiuo metu 22 metai,
Jis yra pasipiktinęs ant viso pasaulio, pasipiktinęs ant merginų, kad jos nekreipia jį dėmesio, pasipiktinęs ant vaikinų, kad vaikinai atima merginas iš jo, nors jis turėtų būti pirmas eilėje, bet kodėl jie turi teisę, o ne jis. Vienu žodžiu, pasipiktinęs ant viso pasaulio ir jis dabar nori atkeršinti ir pagrindinė keršto priežastis - lytiniai santykiai, kad jis negauna lytinių santykių iš merginų. Taigi, pirmas dalykas, ką jis padarė tą rytą, įkėlė tuos YouTube video prieš tai, dabar šie YouTube video jau yra išimti, yra man rūs paliktas tik tai vienas ir iš dalies tenais tik tai, tai jeigu jį atrasiu, įdėsiu jums, kad jūs galėsite jį paklausyti. Oh, check it out. There's me. All my fabulousness. I am so awesome. It all has to come to this. I'm 22 years old, and I'm still a virgin. I've never even kissed a girl. You forced me to suffer all my life, and now I'll make you all suffer. I've waited a long time for this. I'll give you exactly what you deserve, all of you. All you girls who rejected me and looked down upon me, and all of you men. For living a better life than me, all of you sexually active men, I hate you. I hate all of you. I can't wait to give you exactly what you deserve. Bet kitas dalykas, jis dabaigė rašyti visą savo šitą istoriją, kurią aš jau dabar pasakojau, tuos visus 140 lapų, parašė tuos paskutinius kelius lapus, nes jis jau ilgą laiką rašė savo visą tą istoriją ir paskutiniuose lapuose jis rašė. Pirmasis streikas prieš moteris bus visų jų karantinas koncentracijos stovyklose. Čia beje, jis rašo apie savo svajonės, jeigu jis būtų diktatorius, ką jis norėtų jam padaryti. Pirmas dalykas - uždaryti visas moteris koncentracijos stovyklose. Šiuose stovyklose absoliuti dauguma moterų bus sąmoningai marinamos badu, tai būtų veiksmingas ir tinkamas būdas jas visas sunaikinti, man būtų didelis malonumas ir pasitenkinimas matyti kiekvieną moterį žemėje, kuri miršta dėl bado. Norėčiau pastatyti didžiulį bokštą tik savo, kur galėčiau prižiūrėti visą koncentracijos stovyklą ir džiaugtis ir stebėti, kaip visos šitos moterys miršta. Jei aš negaliu jų turėti, niekas jų neturės. Moterys atstovauja viskam, kas nesąžininga šio pasaulio atžvilgiu. Ir norint, kad pasaulis būtų teisingas, jos visos turi būti išnaikintos. Tačiau reprodukcijos sumetimais būtų pasigalėta kelių moterų. Šios moterys būtų laikomos ir auginamos slaptose laboratorijose. Ten jos bus dirbtinai apvaisinamos, kad susilauktų palikuonių. Ateities vyrų kartos pamirštų apie šių likusių moterų egzistavimą ir tai būtų geriausia. Jei vyras užaugs nežinodamas apie moterų egzistavimą, nebus ir sekso norų. Seksualumas visiškai nustos egzistuoti. Meilė nustos egzistuoti. Žmogaus psichikoje nebeliks tokių sąvokų įspaudų. Tai vienintelis būdas išvalyti šį pasaulį. Tai buvo paskutiniai žodžiai jo. Ir tuomet jisai išsiuntė visus šitus lapus tiek savo mamai, savo visiems psichologams, su kuriais jisai dirbo, savo keliem artimiausiam draugams, su kuriais jisai kars nuo karto susitikdavo ir tuomet tiesiog pasileido į visas žudynės. Tai pirmos aukos buvo jo būtent pačio kambariukai, jog jis nužudė kambariukus vieną paskui vieną ir visus juos nužudė su peiliu. Jok vienas kambariukas grįždavo, jis jų užpuldavo, subadydavo, tuomet kitas, ir iš tikrųjų jis nužudė tris asmenius su peiliu ir tiesiog paliko savo kambarį. Jam neišdegė tas planas prisiviliau daugiau aukų į jo būtent tą kambarį, nes jisai neturėjo kaip ir kalbėjimo kažkokios dovanos ir jis niekaip nesugebėjo, kaip jam prisikviest tų žmonių. Tai galiausiai jisai metė visą šitą variantą ir tiesiog išskubėjo į tuos merginų namus. Nes jis teigė, kad jisai padarys tuos siaubingus dalykus. Jis pasiėmė savo visus tuos ginklus, įsilipo į savo prabangų BMW, kuriuo jisai žiauri didžiavus ir teigė, kad aš turiu šitą prabangų BMW automobilį ir merginos vis tiek į mane nekreipė dėmesio, kad kodėl. Galiausiai jam neišdegė antra jo plano dalis, nes niekas iš merginų to kaip ir bendrabučių netidarė jam durų ir jis baladojo, bet jis jau visiškai negalėjo patekti į tą pačią teritoriją. Tuomet buvo žiauriai susinervinęs ir galiausiai tuomet pradėjo šaudyti aplinkui žmonės, tai galiausiai suišovė tris asmenis, bet iš tų trijų asmenų pavyko jam du nužudyti. Tuomet greitai lipo į automobilį, nes susiprato, kad tuoj tikriausiai čia bus policija ir jam reikia sprukti kuo greičiau. Todėl nusprendė at prie savo trečios tos visos plano dalies, kad tiesiog jis važiuoja gatve, partrenkia kuo daugiau žmonių, važiuoja bet kur
ir tiesiog muša visus, kas pasitaiko, ir taip pat per savo langą dar šaudo iš šautuvo visus žmonės, kurie pasitaiko, bet pirmenybė teigia, kaip jau skiau, vaikinam jauniem ir jaunom merginom. Ir žinoma, jisai tai padarė ir jis tiesiog įdėsim žemėlapį pasileido į tokias kruvinas šaudynės, kruvinus partrenkimo žmonių ir jisai partrenkė daug žmonių, jisai taip pat jį daug kas šaudė, bet labai kažkaip niekaip vis nepavyko jam pataikyti. Nesvarbu, kad jisai lankė netas ir šaudimo pamokas, nes jis norėjo būti tikrai gerai pasiruošęs visam, bet tos šaudimo pamokos jam nelabai padėjo ir jam pavyko pataikyti tik tai į kelias asmenis. Tai galiausiai pats Elliotas, aplinkui jį jau pradėjo važiuoti ir policijos žinoma pajėgos, policininkai pradėjo patį Elliotą šaudyti ir iš tikrųjų Elliotui buvo pataikyti ir kulka, bet ji nebuvo mirtina ir Elliotas vis tiek važiavo toliau ir trankėsi į žmonės ir šaudė visur kaip pasiutęs. Tuomet galiausiai kaip pats Elliotas atsitrenkė į kitus automobilius, jis buvo jau galiausiai sustabdytas, jis nebeturėjo kur daugiau trauktis ir kai jau policijos pajėgos priejo prie automobilio prie pat, rado jį jau nebegyvą, nes pats Elliotas tiesiog nusišovė savo į galvą. Tai galiausiai, kai buvo suskaičiuotos aukos, jis užmušė žmonės iš viso, tos tris asmenys su, kaip jau sakiau, su piliu subadė ir tada tuos visus likusius būtent gatvėse. Ir taip pat dar 14 žmonių sužeidė, tai 7 sužeidė su būtent šūviais ir 7 su savo automobiliu, kaip jis būtent juos partrenkė, bet jie išgyveno. Aukų vardai ir taip pat įdėjusi nuotraukas, visi buvo jauni, kad 4 buvo vaikinai ir 2 merginos. Tai buvo Vihan Wang, jam buvo 20 metų, George Chain, jam buvo 19 metų, Cheng Yong Hong, jam buvo 20 metų, Veronica Weiss, 19, Catherine Cooper, 22 metų ir Christopher Michaels Martinez irgi vos 20 metų. Ir jo mama, kai gavo visus tuos lapus, kuriuos jis tai buvo parašęs, jis irgi taip pat iškart kreipėsi į policiją, nes jis iškart suprato, kad jis tikriausiai planuoja siaubingus dalykus atlikti, ką jis ir parašė, na tikriausiai matyt prie jo galbūt iškart prie paskutinio puslapio ar kamesmė, kad jis irgi iškart buvo paskambinus policijai, bet die nepadėjo. Nes Elliotui vis tiek pavyko užmušti dar 7 žmonės ir 14 taip pat sužeist. Ir dar daugiau žmonių tiesiog sutraumuot, nes tuo metu žmonių buvo labai daug, nes čia buvo jau kaip ir vakaras, nes jis specialiai pasirinko šitą dieną, nes žinojo, kad mieste bus labai labai daug žmonių. Jis žinojo, kad bus labai daug jaunų žmonių, nes tai koledžio miestelis, visi švenčia, visi leidžia smagiai laiką ir kad jam tiesiog pavyks kuo daugiau žmonės. Bet labai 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 gerai, kad jam nepavyko daugybė jo plano dalių, nes jeigu jis būtų patekęs į tą merginų kaip ir bendrabutį ir ten atsinešė savo 4 tuos ginklus ir merginom nebūtų labai greit kur bėgti ir jeigu būtų jis dar padegęs tą pastatą, kad tikrai būtų daugiau buvę aukų. Bet gerai, kad jo merginos neįsileido ir kad nieks jam netidarė durų ir kad jam pavyko tenais aplink tik tai sužeist tą vieną asmenį ir du nušauti ir tuomet visi kiti jau buvo pakeliui prie jau tos tričiaus kaip ir dalies, kur visai kaip ir turėjo objetas brolis. Ir pamatė, jie liko gyvi, nes jis nespėjo kaip ir tavažiuoti, nes jis jau nebeturėjo galimybės jų nužudyti, dėl to jie liko gyvi tik tai per plauką, nes jeigu jis būtų kažkokiu būdu, nežinau, pasprukęs, nors jokiu būdu nebūtų pasprukęs, nes kai tu pradė taip šaudyti, tai pajėgos bus iškviestos milžiniškos policijos ir tau jokiu būdu nepavyks iš vieno miesto nuvažiuoti dar į kitą miestą, kaip jis planavo, kad tai tiesiog neįmanoma ir kad tai nėra kažkoks filmas, kad tau pavyks tiek daug kilometrų nuvažiuoti dar nesulaikytojim. Tai čia yra visa istorija apie šitą kraupų vyrą, apie patį Elliot Roger, kas yra tiesiog net protų nesuvokiama. Ir sakau, pagrindinis motyvas ir buvo, kaip jau minėjau daug kartų, kad jis negauna lytinių santykių ir neturi merginos, kurios jisai būtent nori pagal savo tą visą užsibrėžtą tikslą. Tai kas yra baisiausia, kad kai kurie žmonės palaiko vaikinai šitą vyrą, nes kaip jau minėjau, šis Elliot Roger, jis yra tas incelis vadinamas, ir kai jisai patalpino irgi visą šitą savo informaciją internete, kai kurie žmonės paskaito jo darbą ir jie tikriausiai irgi pasijaučia lygiai taip pat, turi lygiai tokius pačius pastebėjimus su jais ir rašo lygiai tokius pačius dalykus tiek apie moteris, tiek apie vaikinus ir linki jam labai labai blogų dalykų ir jie apskritai tie žmonės, kai kurie čia visą laiką būna beveik 99% vyrai.
jog rašo tokius siaubingus dalykus ir planuoja visokias siaubingas atakas, ką jie norėtų irgi padaryti moteriams ir taip pat vaikinams dėl tų visų lytinių santykių. Tai tiesiog tokie žmonės mane labai labai stipriai gąsdina, nes visų pirma, tarkim, tu mokiniesi su tokiu žmogum, tarkim, ir tu net nežinai, kas dedasi šito žmogaus galvoj, jis niekada tau nėra pasakęs labas, jis niekada nėra tau nusišypsojęs ar kažkokiu to padaręs, bet jis yra ant tiek tave, nežinau, kaip ir įsimylėjęs, kad būtis, jeigu čia net negalima pavadinti meilę, bet tiesiog apsėstas tavęs, kad jisai galvoja savo mintyse, kaip jis norėtų tave nužudyti gyvą ir nulupta odą ir kankintavę ir nukirstau galvą galiausiai vien dėl to, kad tu pirma to žmogaus neužkalbinai ir nepradėjai su juo draugauti ir nepradėjai turėti su juo lytinių santykių. Nes tu net neįtari viso to, kas dedasi jau galvoj, kad tai tiesiog yra žiauriai, tokie žmonės tikrai mane labai gąsina. Ir teigiama, kad toks atvejis nebuvo vienas, kada būtent šitie inceliai užpuolė kitus asmenis dėl būtent tokių pačių priežasčių. Ir tai nėra pirmas atvejis, kada įvykę buvo tokie siaubingi dalykai, kaip pats Elliot padarė. Tai teigiama, kad nuo 2014 metų buvo 8 masinės tokios kaip ir žmogžudystės, kurios būtent buvo paremtos visa šita pačia ideologija. Ir iš viso buvo nužudytas 61 žmogus, jeigu sudėtumėm visus šitus 8 didesnius tokius nusikaltimus. Jeigu jis, sakau, būtų padirbęs su savim, jis turėjo tuos finansus, būtų gražiai su savi susitvarkęs, nors ir dabar jisai nebuvo taip, kad jis nebūtų labai neišvaizdus ar kažkas tokio. Turėjo tų pinigų, jeigu būtų kažkur pradėjęs mokintis, būtų pradėjęs lankyti kažkokias pamokas, kaip pasitikėti savim, kaip pristatyti man tiem žmonėms save, kaip man patapt drąsesniu, kaip man užkalbinti merginą galų gale, tikrai visus problemas būtų išsiprendę. Ir kaip man atsisakytų visų rasinių taip pat dalykų, ir kaip man neturėtų būtent vieno nusistatyto tikslo, kad mergina turi atrodyti taip, ir kad mergina būtent turi atlikti tik tai tokius du dalykus, ir nieko daugiau, kad tada tikrai jis būtų susiradęs merginą. Bet žinoma, jokia mergina nenorės su tokiu vaikinu būt, kuris pasako, kad tavo vieta tiesiog atliktų tokius du dalykus ir kad geriau aš tada uždaryčiau tave į kažkokį koncentracijos stovyklą ir marinčiau tave badu, jeigu tu neatliktum tos paskirties, kokią aš tau sakau. Tiesiog, sakau, tokie žmonės mane žiauri, žiauri gąsina. Tai, mėlėtėjai, irgi paklausyti mano istorijas. Tai parašykite į komentarus, ar girdėjote šitą siaubingą, siaubingą istoriją. Žinau, kad video buvo labai ilgas, bet labai norėjau papasakoti ir apie jo vaikystę ir daug įtraukti jo citatų. Ir tai dar galėčiau kalbėti ir dar valandą, nes tų puslapių buvo tikrai žiauri, žiauri daug, kaip jau minėjau. Tikrai visko negalėjau įtraukti, bet kas norit, pasiskaitykit, aš paliksiu viską pačioj. Ir kas turit laiko, žinau, nes tikrai daug skaitymo. Ir kas turit kantrybės, nes manau, kai perskaitysit kokį 50 puslapių ir kad pamatysit, kaip jis neigiamai viską rašo ir aukština tik save, manau, norėsit nustoti net skaityti kuo greičiau. Ir daugiau negirdėti jo žodžių ir išsireiškimų daugiau. Ačiū tai merginai, kuri parekomendavo man šitą istoriją. Aš apie ją jau buvau girdėjus jau gal prieš 4 gal metus, kažkas tokio, bet kažkaip buvau visiškai apie ją pamiršus ir galvojau, kad man reikia irgi ją įtraukti, nes jinai yra visiškai kitokia nuo mano visų darytų bylų. Kad dažniausiai pats motyvas būna visiškai kitoks ir visa ta ideologija būna visiškai kitokia negu jo. Ne taip kaip mano kituose pasakojimuose, kad dažniausiai būna, kad būna blogos vaikystės, daug visokių nutikimų ir tuomet tada žmogus užauga, nes jis turi tiek daug žiaurių traumų savo gyvenime ir kad tada visą tą pyktį lieja ant visų kitų, kad ne, kad jų vaikystė tikrai buvo labai gera. Tai parašykit dar kartelį viską apačioj savo nuomonės, jeigu vis dar jūs esate čia, nepamirškit paspausti like mygtukų, subscribe'uoti mano kanalą ir tuomet susitiksim kitą mano videoje. Bye!